turi jau ilgą backstory. Pasakykite jungingiau kažką, na. Martuševičius labai geras komikas yra ir žiūrėkite. Aš tai yra geriausias šitam kambarį. Kareivė. Nauja pasiemu, nu maldauju, nelysk. Saldus vyrins, jau nusileido, nes tu labai beviltiškai čiulpi. Apple bottle jeans, boots with the fur. The whole club was looking at her. Atsisės ant jos pradės jodinėt davai. Įkėlė? Legenda. Gerai, sorry, patrauk kojas. Balis išgelbėtas, radau stalo žaidimą. Biški gali detalių trūkt, nu bet nieko. Gerai, priminkit, kokias gatvės nusipirkot? Aš tiesiog žiūri, kas kozeris išlaukė. Kada čia šachas ir matas? Ne, taigi Monopolį lošiam. Lietuvos estrados legenda prie lošės prieš jūrį gyvūną. Greičiau. Apie ką tu šnekėjau čia? 3, 2, 1, ne 3. Pavilaitis buvo. Tai gal jau laikas atsinaujint stalo žaidimų lentyną? Brain Games – tai didžiausia stalo žaidimų ir galvosūkių parduotuvių tinklas Baltijos šalyse, kuriame žaidimai ne tik parduodami, bet verčiami lietuvių kalbą ir net kuriami, kad visada gautum geriausius ir populiariausius stalo žaidimus draugų vakarėliams ar smagiam pasibuvimai su galvosūkių rankose. Brain Games – stalo žaidimų ekspertai tikriausia to žodžio prasme. Jie gyvena ir kvepuoja stalo žaidimais, todėl apsilankę pas juos tikrai gausit geriausius ir išsamiausius patarimus bei puikų aptarnavimą. O dabar su kodu klajumas 15 gauk net 15% nuolaidą tiek fizinėse, tiek elektroninėje Brain Games parduotuvėje visoms neakcijinėms prekiams. Spausk nuorodą video aprašyme, naudokis kodu klajumas 15 ir žais stalo žaidimus su visom detalėm. Uno. Gerai, kur tos Brain Games pardės yra? Aš nepaleidžiu, sorry, vienos minties, kad Balykovas nesupranta sarkazmo. Aš sėdžiu ir aš Balykovai kažką sarkastiškai sakau ir Balykovo veidas yra. Aš ne, aš tarp prasme, aš viską kaip grįną pinigą paimu. Aš manau, kad jis gali autizmą turėti, bet aš negaliu įrodyti. Aš visą laiką naivus vaikas nuo vaikystės. O tai kaip tavo naivumas pasireiškia tave, tipo... Nu, aš tikiu, kad man žmonės... Bet tave fidofilindavo seni vyrai. Laukia, kad sakė iš tėvas tiesiog. Nu. Aš tikiu, kad man apskemino visą laiką, man yra pardavę, tipo, Steam'o per Mirką, žinai, kur aš papildymo kodus duodu. Tau Steam'o, tipo, apps'o yra pardavę, tipo, programą? Ponas Steam'as. 7 eurai už Steam'o. Kur Counter-Strike'o nori Steam'o, tu esi vaikas, ne, tu banko kortelės ir tu papildymus siunti, kad tau kitas atiduotų savo prisijungimo kodus. Nu ir man apgavė, yra kokius 2 kartus. Na, ble, aš suprantu šitą man. Aš netikėjau, kad egzistuoja blogis pasaulyje iki kokių 16 metų. O tai čia tavo tėvų problema kažkaip? Ne, čia aš naivus tiesiog. Bet tu pats negimsti, tu naivus, tu neišėjai iš savo mamos pizdos ir tipo sakai, žiūrėkit, Raibano akiniai nemokami. Facebook'e. Nu, tipo, čia tave kažkaip žuvė, tavo tėvai naivus gal? Ne, nu ne naivus. Kaip tik ne naivus, bet aš kažkodėl visais tikiu. Kas man ką sako, aš tikiu, kad tiesa čia yra. O tiki savo tėvais, pavyzdžiui, tikėdavai? Nu, kai žaugi, irgi supranti, kad tėvai nieko, nu, tipo, irgi nesupranta. Apskemina irgi tėvą, pasirojo tėvas jam Steam'o parda. Per Mirką tėvas rašo, klausyk, tėvuks 1, 2, 3. Gali būti, jo, bet aš visą laiką tikėjau visais. Nu, aš tiesiog, aš giliai širdį geras žmogus esu. Ar tau susitverkiai už šitas, ar iki šiol galima apskeminti? Galima, manau, apskeminti tikrai. Tu tai apskemintų mane. Ne. O kodėl? Jeigu parduočiau... Bet tu žinai, kad jo nėra žydis. aš jam parduočiau biletą į jo pasirodymais. Ne, mane lengva apgauti šį pyrą. Jisai už 15, ble, mano biletą šiaip 17 kainuoja. Bet už 15, kaip draugų, už 15. Višiūri, geras dylas. Mane kažkada yra apgavęs. Mano kolega, tipo, darbė. Aš atsimenu, mano pirmas darbas buvo, man 16 metų, ir aš dirbau Bretlingis tokia įmonė, yra Klaipėdoj, ten
sandėlį dėliodavau prekes, kurias veš į kaimą, į kaimo parduotuvės. Mm. Ir kaimo parduotuvės užsakinėjo. Ir žodžiu, turėjau ten tokį kolegą, man yra Deividas. Sorry, kokias prekes būdavo, tie visokie ledai, kaip saldainiai, ukrainiečki saldainiai visokie. O kaip jūs padarydavot, kad jie išblūkė iš karto? Jo, kodėl karvės šuns veido visą laiką būdavo? Sen, čia paslaptis. Jo. Ir aš norėjau nuspirkti žolės, tipo. Ir aš nežinau, už kur, man 16 metų, aš nepažįstu nieko. Ir tas kolega sako, jo, aš tau galiu padėti. Sustinkam už iki Vėtrungės, Klaipėdoj, atsimenu. Ir atvariau vakar, žinai, su kemlytu. Va tokio. su va tokio birka. Taip norėjau rūkyti, pizda. Pasirodo, ne to norėjau. Atvariau su kemlytu iš tos iki ir atvažiavo tas mano kolega, paėmė tos pinigus iš manęs ir išvažiavo. Ir laukiu valandą. Kada veikti pradės? Kaip šiandien? Blema, neįmanai. Galvoj, nei Steam'o kodo, nieko. Nedaužo, lakui. Pusantros valandos laukiu, pradėjau skambinti jau. Nieko, nekelia, netrašo. Ir kitą dieną mes vis tiek darbę susitikėjom. O tu klausėjo, jis neadresino tiesiog nieko. Sakau, kodėl tu nebetražiavai? Sakau, sorry. Sak, nežinau. Ir nu ką aš padarysiu? Nu aš niekam, ką aš tėvui... Stydosiu. Tėvui pasuksiu žolės, norėjau nuspirkti. Nu niekam tu negali sakyti, tipo. Tai jo, tai aš šiaip, nu, tipo, jo, lengva apie pismanį. Ir tai jis suprato, kad aš lochas, tipo, jam net nereikėjo nieko, net... Net nereikėjo excuse kažkokio, kad ai, pamiršo. Jam pokai Klaipėdai ten visi visus pažįsta nu. Pagrinde. Jo, nu, tai bet šie, kad biškiai... Nu, aš nemanau, kad jo gyvenimas bar gerai susiklostas yra. Kad užauga labai, labai skirtingi vaikai, čia irgi neaišku, čia nuo tėvų ar ko, nes vat, kaip ir vykčiai man irgi atsvada, kad vis laiku pasako kažkas, aš blia tikiu vis laiku. Kažkaip, nu, kodėl norėtų mane kas nors apgauti? Yra tie vaikai, kur užaugo, ten jie mato, ką galima apgauti, jie visok va taip įraštas. Mm. Kaip ta, žinai, verslo gislelė, jie visok žino, kaip tu babkai pasidaryti. Sen, davai, aš tau duosiu to žalės 100 litų. Duok, ir viskas. Pas mus kieme buvo toks Darius irgi, kur visus apipisinėdavo, kuris turėjo vieną Game Boy, atsimenu, būdavo Game Boy tokia konsolė, tokia matyta. Balikomas, ne. Atsimenu. Game Boy? Jo. Nu tai taip. Okay. Darželė, atsimenu, turėdavo, to prasme, man atrodo, kad milijardierius yra tas vaikas, kuris turi Game Boy. What's up, Game Boy? No. Tai va, matau. Ne, tas make-up reikinys. Game Boy? Bet boy su trumpai. Vau, jūs prie šaibaugų, jūs turėjot Game Boy'ų vaikys? Ta prasme, man tie... Aš Game Boy'ų, aš rimtai, aš Game Boy'ų kažkada esu nusipiešęs ant popieriaus, va taip va, ir daręs va, ir žaidžiau, kol pirštai sušlapo, va taip va. Ir suplėšiau popierių. Aš turtingiam kiemo vaikam būdavo Game Boy. Real life tamagoči. Jo, aš buvau pakankamai neturtingas, kad turtingie vaikai dar galėtų su manim žaist. Aš tai būdavo turtingų vaikų tamagočius tiesiog, kur mane Antaną ateik pas mane gerai. Taip. Aš ta prasme atsineždavo darželį vienas, tipo mano draugelis Game Boy. Man atrodo, kad jis rūmose gyveno turbūt. Aš būčiau kairį kiaušą atidavę. Ir ten Teenage Mutant Ninja Turtles lošė. Ja, man prie bangos žaislas būdavo tas, kur žuvis yra ir žiedus už miestą reikia. Kaip pas tave? Su pompytė, kuri kėdavo. Man vandens yra viduje. Ir darželį vis laik galėdavo kietesnis būt, kad atsineši kažkai kietą dalyką. Ir, žinai, kažkas gimboje atsineši ten kažkas kitokio, kažkokia maža konsolė, ten PSP jau realiai sakytų. Ir aš atsimenu, atsinešiau žasų kompaktą. Tas, kur buvo atsimenat užlytą, kur ant kalno mūrai trys versijos būdavo. Jo, tiesiog... Mano tas kietas dalykas žasų kompaktas buvo. Bet taupos ar kurį? Ne, normalus toks raudonas, kur tas bylas toks su ausim tokiam. Ai, su būdos ausim. Kur mandarinai jėga, kažkai. Jo. Kur visą laiką bylą apjūzindavo, kur tiesiog vargšą. Kurį, ble... Aš jiems sakai, kad jie pradėjo debilas būdavo. Visa žasų karjera buvo pastatyta, kiek jie gali bylą seksualiai ir vis psichologiškai. Bet niekam neleisdavo žasų klausyti darželį. Tai tipo tas kompaktas suveikė, tipo visi buvo tokie. Nes jie sakydavo, o ten babutė su sieskom. Babutė. Jo, aš sakau, duok, aš tau duosiu žasų kompaktą palaikyti. Man duok, tai neišmyta ninja turtle. Joja, bahūrai. Aš dabar galvoju, tipo, net jeigu mes, žinai, kad tipo, tu jau būni vyresnis vaikas ir tipo, galvoju, tu esi jaunesnius kažkaip apisnėt. Vis tiek tie apisnėjimai buvo, kur tu, ai, egzistuoja vaiduoklį. Ir da kiti yra, kur tipo, jo sen egzistuoja vaiduoklį, bet jeigu duosi pėm lytą, aš to parodysiu. Niekad neturėdavau to ekstra step, žinai, kad tipo, ant babkių apgaudinė.
apipisinėta. Pagrindinis, pagrindiniai apipisinėtojai tai būdavo tie labiausiai pyzdinami vaikai šeimose, kurie turėdavo, žinot, tai pat sakau, tas pats Darius, kurios lūpdavo fiziškai ir jie turėdavo susikurti alternatyvę realybę. Bet būdavo du vaikai, yra arba va tokie, arba tipo, turtingų tėvų vaikai, kurių tėvai ten verslininkai ar kažką pardavinėja, jie tiesiog tipo, supranta, kaip, nes tėvas ten prie pietų stalo gal tipo, pamokina, kad šiandien tiesiog paėmė pigiau, parduodė brangiau ir tau šitas, tipo, tu prisiminęs, kaip aš žinau, gal pinigus tiesiog daug dirbt ir kad tau nepatinka labai. Čia viskas, ką žinai apie babkės vaikystį. Bet tiesiog, tu tie iš liūdnų šeimų, tai jo labiausiai, aš atsimenu, yra toks Erikas buvo man klasokas, dar pradinėse klasėse, kuris irgi, ir kur aš dabar manau, kad jis dabar arba miras jau čia yra, arba kalėjimėse, tikrai, nes jo. Kai esi pas vaikas. Arba sektoj kokio, žinai. Nu, kai esi tyras vaikas, jis pradinėse klasėse, žinai, tai visi sakydavo, kad niekada nerūkysit, pažiūrėjau, ne? Niekada nerūkysiu cigarečių. O jisai vienintelis buvo tas, kas sakė, nu, aš tai pabandysiu. Ir mes buvom antrokai, buvo 8 metai. Jo. Jo, aš tai pamatysiu parūkyt ką nors. Ir ta prasme, žinai, kai kartelė ant tiek jau žemai yra 8-mečio tipo, nu tai jam dabar tikrai pizda. Jo, nes visi, kur pasakoja, ten Maikas Tysonas pasakoja, kur ten 3 metų lasdėjo vartojo. Jo. Niekam iš reikia pradinuką, sakai, kad niekam nerūkysiu. Aš dabar rūkau daug, bet aš tada sakiau, kad nerūkysiu dėl to. Aš, bet gal kaip tik jam zaibys, nes jis neturi to nusivylimo, kur turi visi jauni vaikai, kurio aš negersiu, aš nerūkysiu, tai pradeda gerti, kai tai yra, ble, buvau vaikas, buvau nekaltas, tipo, taip galvojau. O jam, tipo, sen, aš norėjau rūkyti, aš parkiau. Jo, jis jau, tipo, the world is my oyster. Fuck you. 13 metų su Rondo geria jau. 8 metų Scarface'as. Su Fara geria. 8 metų Scarface'as buvo. Nu, hepatitą C turi 14. Kai jam sakydavo, tipo, davai. Kaip tu nekaltas hepatitą? Davai parašy, ką veikiai vasarį, aš tau 10 rašy. Jis davai, tu pašilk man bybę, aš tau 10 litų duosiu. Čia yra Mike, if I've ever seen one. Mentality. Aš turėjau tokį pat klasioką, kurį antroji klasį mokytoj apvogė, tiesiog. Tai per pertrauką būtų ten išėdavo iki valgyklos, ką jis liko klasėje, iš tiesiog ištašęs babkės nupysdama. Visiškai normalu. Kurias gedingiausiai, ką nors pavogė? Esat, jūs, bliad, gerai, kitaip suformuluosiu. Jūs buvot vagiantis vaikai? Bliad, jo. Pizda, kaip aš vogdavau. Bet ne iš parduotuvių, aš iš savų vogdavau. Ne, aš vogdavau tyliai, slapčia ir aš visokius ten. Aš iš savų vogdavau. Bet jis... iš pradžių, žinai, kai ten, kadangi pas mus, tipo, daugia vaikų ir tėvai nupirdavo ten saldumino ar kažko. Balikas jau. Tu negali... Užsiemė vietą diskusiją. Tiesiog man tokį. Kaip per Zoom kolą. Turiu. Kaip per Zoom kolą jis tą tiesiog. Turin. Tai, tipo, visą laiką būdavo, kad negali ant stalo palikti, nes seksualys, tai būdavo paslėpdo. Tai toks žaidimas, kai velykinių kiaušinių reikia iškoti, bet man visus metus būna. Tos pačius kiaušinius palikdavo? Ne, bet tiesiog ten, blėt, saldumynus ar ten kažkokias dovanas ar kažką, visą laiką, tipo... Aš priimdavau kaip iššūkį, jeigu kažkas taip tėvai nuperka, bet nepaėda ant salai, nu čia, žinai, vėlesniam laiku, čia, žinai, ten savaitgalį po mišių. Aš davai, aš laukiu, kol tu išeisi iš svetainės, aš reisiu, na. Ble, tikrai, tu tave prirakinta reikėdavo, tave reikėjo dėžėjai su skilėm laikyti. Nes tu, aš ištrūkdavau, seniai. Pas jį ten 33 vaikai, jie, ble, mormonai, pas juos ten. Man kas sėkingiausiai sako, aš nesu buvęs vienas namie. Jo. Jisai nėra vienas namie buvęs. Arba vaidenas, arba 30 žmonių šeimoje. Aš niekada nesu buvęs vienas namuose. Pas jį nėra nieko nebuvę namie niekada. Jo. Beveik visą laiką, tipo, kažkas, aš sakau, per visą gyvenimą, tipo, iki dabar, aš, tipo, bendrai sudėjus jaučiu, nesu mėnesio buvęs, tipo, iš per visą gyvenimą, jeigu visas dienas sudėtų mėnesio. O tai kas tau yra, kai tu vienas paliktas, tu baldus sugrauži, kas būna? Tai? Šiaip man, tipo, dabar jau nebėra, bet kai pradėjom su pana, tipo, gyventi, kai tu jinai būdų išvarydų, aš lieku vienas namie, man baisu, na. Ne, bet kai tu esi, tipo, tiesiog baisu, hui paryšiu, kai ateis kas nors, ką žinau. Kas, ir kas ateis? Nežinau, bet tu tiesiog, taip, nes tu niekad nebūni vienas. O tai kas tau išsijungia tas, taip, kažkoks saugumo. O tai kas tu įsivaizduoji, kad tu kaip vokiečių berniukas su rausvai žandžiukais guli? Ir taip, och, na, o jeigu kad tik nežinau, kas neateiktų? Nežinau, bet būna dabar tose rajonų grupėse, aš tiesiog vaikšto žmonės, taip patikina, tu esi užrėkintas ar ne. Ir taip, jeigu neužrėkintas, eina į chatą, ten apfogė panašiai. Daro taip dar? Jo. Pas tave Jeruzalėj? Jeruzalėj, šiaurės miestelį. Tu nustebai, kad Jeruzalėj pizdina visą, tu matė, kaip ten atrodo. Aš važiavau su Egis gyvena Baltupiuose šalia tenais. Va, nudoksinsim Egį, pasakysim, įdėkim va čia Egio adresą. Ble, kodėl žmonės gyvena Baltupiuose? Todėl, kad ne visi kaip tu uždirba, ble. Vienas turtingiausių, kurio entertainmento žmonių gyvena Baltupiuose. Stop being poor su Maike, ble. Rolas ten gyvena. Ne, Rolas Jeruzalėj? Baltupiuose. Jis, tai jam priklauso Baltupių kvadrat ketvirtis. Niekas jam nepriklauso.
Motiejukas savo vaivadiją turi tenais. Ir su mažu mero šitu vaikšto, blėt. Tenais mes yra Baltupiai ir yra, blėt, Baltupiai. Egis gali patvirtinti. Ai, ne, palauk. Ai, tu nebe Baltupiai. Ai, ne, Egis persikraustė. Sorry. Nu jo, aš įbėjo. Va, ką norėjau pasakyti. Iki Baltupių tas. Ir man jokinga, kad tu nustebai, kad Jeruzalėj kažkas, blėt, vyksta. Aš važiuoju, Egis mane vežė kažkada, važiuojam, blėt, pro Jeruzalę, Boba prausėsi su bliūdu stotelį. Nu, ta prasme... Jo, ką įdaryti? Ne, suprantu, aš jokauju dėl to. Aš, nu, tiesiog man ten labai toli yra. Taip, tai ten ir yra. Ir ten... Bet, ten ahujien. Ten dar laukiniai vakarai dar. Senė, tu bėjai per mišką naktį praeitų, man pats sakė tenais. Aš per bet kokį mišką bijau. Šiandien priklauso nuo rajono, aš mišką bijau. Tai rajone neturi būti miško. Turi. Turi būti, atsiprašau tada. Skirtingai. Iškiot kyla vertė būtų. Teisingai. Nu. Aš dar apie... Ką tu supranti, kūrė, bet Dominikai? Aš dar apie vagimą norėjau, kad aš atsimenu... Tarp kitko, vyrai. Esu nupisęs kateterį iš vaiko. Būdavo flinto kortas. Palauk, flinto, bet būme būdavo ar paprastose flinto? Paprastam flinte buvo, atsimenu. Ir tada flintas kainavo 5 litai. Man flintas... 5 litai tada tokią pačią emocinę vertę turėjo kaip dabar 200 eurų. Man flintas, kai žmonės kalėjime sėdėjo cigarą vadina, taip turi flinto. Keistas šodis, blė. Ir aš tiesiog, nu, aš belia kaip tu kortų norėdau, bet aš jau turėjau tą žurnalą, pavyzdžiui, to būtent serijos tos. Tai aš bandydavau atplėšti tą. Jis kaip magas žiūri, ar nesimato, kad pirštą užkišęs po kortą. Aš taip sužiūrėdavau, kur kamerą, žinai, pasiėmė tą flintą, nusinešė prie silkių. Nes nieko nėra ten. Jo, jo, blantis plotas paėdavau. Tik neperka silkių. Jo, visi raugiasi patys, ką tu debilas, blėt. O jau prie pagamintų. Aš ne tai, kad valgyt, aš žiūrėt nenoriu. Jo, prie nealkoholinio alaus sekcijos, žinai. Viską ten vagė, blėt, jau manęs. Ten žmonės persirenginėja, blėt, žinai, kažkas ateina. Čiuvas palapinę pasistatė. Ten inkasatoriai pinigus saugo parduotuvės, nes nieks neina į tą skyrį. Ir vieną kartą išplėšiau ir įsidėjau kišeną ir tiesiog išėjau ir taip blogai pasijaučiau paskui. Nu, tipo, nežinau, kodėl, bet man tas labai labai stiprus sąžinės graužaties tipo jausmas yra. Kaip sunkiai perėjai. Kad ne... Ką? Sunkiai perėjai per tą sakinį, nieko. Sąžinės graža tiesa. Toks tipo, rusas trumpavėždė. Žaidė ir panaujo plytelė atsidojo, kai eini. Man galvo suskausim, nes dabar prigožinas miršta. Trumpam dėja, jūs, žinai, prigožinas miršta ir tipo, sąžinės graža tiesit, karoč. Jo, aš man visą laiką kažką blogo padarydau ir labai man užgrauždavo ir aš norėjau ateiti, atsiprašau, grįžau į tą ikiną, net norėjau gražinti tą kortą. Man tikra ta istorija, kur stand-up dar kažkada senai pasakodavau, kur gavau telefoną, nuo man papildė sąskaitą ir aš supratau, kad aš bet kam galiu paskambinti. Ir aš suvedžiau bet kokį numerį tipo, ir prisiskambino kažkiam vyrui ir aš girdžiu, kad jis laukia kažkur yra ir aš sakau, aš tai matau. Tiesiog, žinai. Aš darydavau šį O kiek čia tau metų buvo? 7. Nu, 7 metų. Aš tave matau. Aš tave matau. Jis toks, blėt, neužrekinau rūsę. Jis toks ką? Vaiką ką tik palaidojas va dabar. Ir jis toks ką? Tipo, išeina iš laidotuvio vyras, suaugęs, vaiko va tokį va karstelį. Civelį, aš tave matau. Dangus egzistuoja. Civelį, aš tave matau. Ir jisai vaiką iš tikrųjų nužudęs savo. Aš jis tokį... Nu, kaip čia jau prikūriniai, na. Čia jau prisigalvoju. Ne. Ir aš tada išsigandau, nes jisai toks, kaip tu mane matai, kur tu esi, žinai, ir aš padėjau ragelį, toks išsigandau, jis man parašė SMS, tada kaip suprasti klaustukas, žinai, ir aš jam paskambinu, sakau, aš nematau tave. Aš nebematau tave. Nes man, aš taip blogai pasijaučiau, kad tas žmogus dabar išsigando dėl to, ką aš padariau. Jo. Ir paskambinu jam atsiprašyti. Aš taip įzindavau maistą iš turtingų vaikų. Tiesiog slėgčiau pavairą, kur Bolykovas sako, blėt, kažkada žmogu, kur pati nekalčiausiai. Bolykovas sako, aš tave matau. Aš matai, nematau vis dėlto. Pavogiau kortelės, cento vertės. Nusprendžiau, kur žin, aš tai esu nachu iš neščios bobos, papa pavogęs. Toks tipo, kesliakas tiesiog su vienu kiaušu iškritus įsėdė. Aš tai esu nachu iš vaikų namų nupisęs PlayStation'ą. Taip ir savo vaiką į kitą grįžtau. Sukeitęs vaikus padiesduose. Nu ir kas buvo? Ne, nieko, aš sakau, ateidau svečiu, sakydavo, davai, ai, ne, sakydavo, ten tipo žaidžiam kažką, sakydavo vis laik, davai žaidžiam namus, dėl to, kad tipo, ir mes tada einam į kiną, ir tada tiesiog pirmiai išės aš žiedavau filmus namus. Pas tą paną ten, blėt, pas vis laiką, jinai turėjo tėvą. O kokie filmai būdavo? Man ten animaciniai, bet seniai, man tas, kad tu gali įsijungti, ką tu nori per TV. Pas mane būdavo tą, ką rodo tiesiog. Negalėdavai įsijungti, ką tu nori. Saldutis šiandien, tai slėka, prie tave širšė yra. Bėjai širšė? Planahu, jinai.
Tokia bzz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 
dešimtų, ne, kur gaudavo pirmus videokus ir pirmą porno gaudavo lietuviai. Jo. Ir kur tiesiog susirinkdavo, tai va, ant sofas ir žiūrėdavo, tipo, porno. Jo, keturiesi. Aš esu, mes esam, žiūrėjai, aš esu vien... Tu jo. Aš jau internetą žiūrėdavau, aš nebendėtų kasėčių. Ne, mes esam hentajų kažkada žiūrėjęs su... Man kai klasokas mano, Tomas, man parodė pornuką pirmą, aš pasieidau dažnai, aš kompą neturėdavau labai ilgai, ir pasijau buvo internetas ir kompas, ir jisai man jungė 8-9 kom, ir mes abu taip sėdėjom ir žiūrėjom tą pornuką, mes trečioje klasėje buvom, taip, 10 metų, ir mes tokį atsiminų žiūrėjom ir tokį žvengėm, ten, žinai, ten iškrenta bibys, tu aš jiegi iškrenta bibys. Jo, bet nedročinom kartu, nes aš girdėjau, kad yra daug... Tarp kitko, aš girdėjau, kad yra daug bičių, kurie kaip pradėjo tik dročinti su draugeliais, dročindavo kartu. Jo, aš esu girdėjęs bičių. Aš dabar atsiminiau, man buvo tokia istorija, kur pasakyk, čia tikrai gay, nes aš buvau atsimintų stovykloj, kintuose. Ir man jau 14-15 buvo, aš normaliai drošindau vienas, taip, bet aš ateinu į dušą... Pradžioj kartu, kur gaidindavo kažkas, žinai, su tėvu. Aš ateinu į dušą, kur kiti berniukai, ir jie tokie, jo, mes drošinam čia dušę. Jo, taip. Mes čia padrošinam. Kartu. Ir aš toks žiūriu, žinai, aš, vienas prausės bišas, žinai, tada siena, ir tada kitas bišas pasilenkęs drošina. Ir aš galvoju, aš tai žinokit, nedročinsiu čia su jumis. Ir aš tada paskui išėjau, ir aš dabar šitą atsiminiau istoriją, ir galvoju, blečia, taip gej. Jie tokie, žinai, tipo... Gej. O tai gerai, kaip gej, ta prasme, keturi nuogi bičiai per tavęs yra, tu dročini duši. Order. Čia yra žiūrėjus. Order. Teismas prasideda. Turim ieškovą ir turim atsakovą. Turim kaltintoją ir atsakovą. Atsakovą. Palikovas kaltina gejiškumu dročinimą kartu dušė bachūram. Su nuogais keturiais dar bičiais. Jo. Bet supendi, jeigu jis drošina ne dėl to, kad tie vyrai čia negei. Vienintelis argumentas. Pas mus čia atidarytas langas ir pas mus širšių. Jau, sakant, mes festį įrašinėjom podcastą. Jis leko į burdą tokį. Tai tuoj. Jis dabar pikta. Jis tai iš TikTok, da bonk. Ir kas baisiausia, vis man sako, tipo, būk zen. Na, atrygėjo pagauti. Va, jinai, davai, jis leko iš, davai iš kojas, balikovai. Davai, nestabdyk. Palaukit, davai. Jis prie manęs, nako, jis nepagailės, mes aš žinau. Davai, pis balikovai. Ne, perti manęs. Nekirk dėmesį jie. O. Bet jis dabar neatsisės. Reikia jie išvargint. Ne, jis išvaidinkas. Davai, šauk, balikovai. Prie lango, vykti. Davai. Kur? Išskrido. Viskas, sveikinam. Balikovas. Balikovas wins. Balikovas prieš gamtą. Ir žiūriu, ir pas Balikovą tokias būtų jakingai žiūri, išlykščios kojinės būtų. Bet tokias, kur išlindė kojų nagai, blėt, per priekį, žinai. Tai jeigu dabar, kai išskirė, tas šešiai pas jį atsiranda čia. Kaip pakabukas. Na čia va, šitoj. Jo. Ir naitų į kamerą. Širšė, king. Nekenčiu reklamą. Senti. Intro toks. A, bet vis tiek vagiam, nachu. Jaunimas nieko apie savo negali padaryti. Nieko nėra, viskas iš Rusų. Nekiausia pareba Rolandui Kazlui. Žmogus sukūrė Lietuvos komediją. Bet visi galvoja, kad Paulius Ambrazevičius. Čia didžiausia klaida. Rolandas Kazlas. O dabar reklama. Nevairuoji savo, nes brangu pasikeis detales? Pirk jau.lt platformą ir vėl tave gelbėja. Nes nuo šiol su jų pagalba gali pigiau įsigyti ne tik kvepalus, techniką ar rūbus, bet ir automobilių detales. Naršyk siuntimu užsiemančiose užsienio autodalių elektroninėse parduotuvėse ir sutaupyk. Tiesiog užsiregistruok pirk jau.lt, gauk Europoje esančių pirk jau sandėlių adresus ir juos įvedęs vietoje savojo elektroninėje parduotuvėje, prekes gauk į minėtą sandėlį, o po to patogiai ir be vargo tiesiai prie namų ar garažo durų. O jei pergyveni dėl kainos, naudokis pirkėjų kainos skaičiuoklę, kurioje iš anksto žinosi, kiek turėsi mokėti. Taigi spausk nuorodą video aprašyme apačioje ir sutaupyk. Gerai, pala, kisliakai tu nevairuoji, ne? Ne. Vairuosi kada nors? Ne. O, kad reikia atvairuočiau, ne? Vardant bito. Ne, balikos. Aš sakyti, kad aš nevairuoju, o ką man vairuoti? Ir jūs man sakot, kam jūs vairuojat?
Ką tu ką tik, aš nesuprantu, ką tu ką tik pasakė. O ką reik parduot, kokia esmė? Aš klausiu, ar tu vairuoji, čia taip ar ne klausimas, ne. Viskas, nu tai gerai, prie kito einam, tu vairuoji. Aš jo, bet aš man atrodo, kad jeigu teisų neišsilaikai mokyklai, vairuoti yra, tai tada iki 50 neišsilaikysi teisų. Jo, aš vieną kartą... Ta prasme, tau tesis čia, tu neišsilaikysi teisų niekada gyvenime. Ne, tai mums su Vismo tas pats. O, nu, jums pasidai yra. Bet ne, aš jau, pažiūrėjau, vairavau aikšteliai su automatu, važiavau ir viską ir posūkius išėjau. O, maladės. O, kutėsim toliau. Tai, tu moki padangą pakeisti kažkokias detalės, ne, ar tu nieko? Nemoku nieko, bet aš moku vairuoti tik tais. Okay. Aš atiduodu kitiems žmonėms, kuriems sumoku pinigus, jie man padaro. Nu ir teisinga. Jo. Jo, bet žinok, yra ir tokių žmonių, kurie yra, pavyzdžiui, patys visokie nagingi, arba ne patys keičia, bet nori, pavyzdžiui, detalių. Pigiau užsisakyti. Ir pavyzdžiui, dabar, aš nežinau, brangų detalės dabar yra. Šiaip jeigu vagitai, ne? Jeigu vagitai 100% nuolaidą. Turiu 100% nuolaidos kuponą, va. Ginklą išsitraukti. Kas Royal Flush'ą beitina? Ginklas. Kas lekas Royal Flush'ą padarė ten pas mus. Tokį šūdą palikai, kad gautum parų pasėdėti. Jeigu pamatytum. Royal Flush'ą šiekai Įsakyti ir vandens turi nuleisti. Tris paras, nes perlo. Borderline karo nusikaltimas buvo. Kita tokį šūdą nuleisti, nes žmonės badauja. Eik tu nachui cheminis ginklas. Nu, okei. Okay. O tu esi taisęsis mašiną kažkada? Aš vežu į servisą, jo. Nu, tai man buvo ta ratas ūkio paskui. Jo, ir kiek tau vienas ratas kainavo? Nemokamai pakeitė, nes paskui aš, nu, nežinau, pirmas nemokamas po to 3 eurį. Ne, aš, ne, man primontavo tą ratą atgal tiesiog. Ai, supratau. Detalių aš nepirkau, bet aš noriu nuspirk galinę kamerą, kuri man sakė, nuo 500 eurų. Iš kur pirktum, jeigu pirktum? Vėlgi, aš neišmanau nieko apie mašiną. Biškiai sunku, nes aš veščiau viską į servisą ir iš kur jie pirktų, aš nežinau, aš viską žinot, jam patikėčiau. Kad, aš iš kur žinot, kad tu esi rusas, nes tu vaizdo registratorių pirki iškart mašiną. Matytų, kaip tankas per gatvę pervažiuoja. Jo, tai va, prie ko aš suku ir ko aš taip ilgai tampau, tai tie, kas galvojat va tokius dalykus, nu, mašinoms detalės kažkokias, tai vairiausias ten, aš jų čia nevardinsiu, nes aš paprasčiausiai jų neišmanau ir nežinau, bet jūs tie, kas perkat jas žinot, tai žinokit, kad pirkėjų jau turi taip pat galimybę pirkti ir mašinų detalės užsienyje. Ką tai reiškia? Tu prisiregistruoji pirkėjų, susirandi ten kokioje nors internetiniai parduotuvėje mašinų detalę, tik pasižiūrėkit, kad siunčia jie tikrai, kad po to neapsigautumėt, kad tipo, oi, kokia gera kaina, bet nesiunčia. Susižiūrėkit, kad jie siūstų, kad tai būtų pasakyta, susirandant kažkur ten Europoje, nežinau, mašinos detalę, gaunat prisiregistravę kokį nors Europos sandėlį iš pirkėjų ir vietoj to savo adreso internetiniai parduotuvėje įveda to sandėlio adresą. Ir jūs gaunat į tą sandėlį, o po to gaunat namo. Kodėl taip yra, kodėl šitas yra šokinėjimas, nes yra vietų, kurios nesiunčia tiesiai į Lietuvą, yra kartais labai brangus muitai, dar kažkas, o čia tu gauni ir pigiau, kad yra nu, didžiulis kainos skirtumas tarp užsienio ir Lietuvos kainų, ir taip pat tu gauni greitai namo. Tai spauskit nuorodą video aprašymę pačioje, nupirkit kisliakui karį. Net nebūtina mašina, tai jas gal pirktume detalės. Man tiesiog, kad apizotai pasiekti, kad tai nori bronzą išsikarpyti. Aš tiek beveik. Mama matos, kad daug metų įrašinėjai reklamą. Aš beveik. Aš dabar supratau, kodėl tave reklamdariai mėgsta labai. Aš kažkada esu tūsnės, ne tūsnės, gėrim tipo reklamos agentūrai, ten ofisą, kažkaip atsidūrėm su Safu ir jos labai visos tos materytės gyrė tave. Reklamdaviai mėgsta. Turi reklamą skaiti labai gerai. Tai pirkėjau. Taip. Va, žiūrėkit, priminė dalyką, Egis pusę mašinas perinkęs yra, tai galės parodyti irgi visokiausių detalių, kokių... Nu, blem, jūs žinot detalį, tie, kas perkas detalės, jūs žinot, kokių jūs detalių ieškot. Rečnykas, začerkis, zapliopkė. Chlapučikas, zabaturkas, zacirka, trabuščikas. Chlapnykas. Chlapnykas tas pats, nu, jo, broliai, zacirkos, nu, visi vietoj. Tai va, ir taip pat yra labai patogus dalykas. Būna žmonės, kai kurie parinasi, kad nežino, kiek kainuos dalykai kažką pasisiūst, tai pirkėjau turi skaičiuoklę. Irgi įdedam linką apačioje, arba va čia vat, užrašom po mano rankomis. Tai tiesiog paimat, pasiskaičiuot, kiek jums kainuos tas atsisiuntimas, tada suprantat, kas jums pigiau, kas jums nepigiau ir viskas. Ir nesiparinami persisiunčiat. Tai va, pirkėjau, nuorodą video prašymę apačioje, man batas atsirišo, baigiam šitą reklamą. Gerai, pala, Balikovas kažką pasakojo, kad tu... Jisai, kad buvo keturi vaikai dūšė, o kitas vaikas dročina. Ir jie visi padročino ir aš net matėjau. Bet jie žiūrėjo visi vieni kartu kitus, ar jie atsidrė? Ne, jie labai susikoncentravę buvo į savo dročinimą. Nu, tai vien čia ne gei, jie tiesiog dročini bybė. Čia yra max gei, ta prasme, aš dabar... Gerai, pateisin, ko čia gei. Pateikit argumentus, aš būsiu, aš nuspręsiu, aš būsiu... Aš karalius Saliamonas. Keturi nuogai. Ne, tu gei.
keturi nuogi bišai, va tai jau prausės, o jo. Tu, duočiai, taip už, už sienos, taip, nu čia yra... Ar tu žiūri jos ir galvoji apie jos, jeigu galvoji, gei, jeigu ne, ne gei. Tai padročiau. Jeigu aš dabar prie jūsų dročinčiau, čia nebūtų gei. Jeigu tu galvoji apie mus kaip tu ne, galvoju, jeigu tu galvoji kaip mylės su vyrais, tai čia gei. Aš žiūriu į akis, galvoju apie savo, bet kas tave tik apie savo žmoną galvoju, kad dročinu. Visi, visi vyrai, nu, tik apie savo žmoną galvoju. Mes irgi tik apie tavo žmoną galvoju. Jo, tipo. As you do. As you do, tiesiai, jo. Tipo, tai ir aš dročinčiau, bet tipo, aš su tavim šnekėjau, palaikyčiau pokalbį, baigčiau. Galbūt tu keisis, bet ne gejus. Keistas. Aš gal netragaučiau su tavimi, ne dėl to, kad tu gėjus. Antoni, dėl to, kad tu dročinį kambai. Antoni keistas, bet ne gėjus, kislekas. Jo, jo, jo. Nu, ble, mes jau turėjom šitą ginčią, kaip man aišina, kad taip, jeigu tu ležai su vyrais, tai jau tu būtinai gėjus. What the fuck, sir? Ta, jeigu, tau, jeigu tau patinka ir tai užveda, tada tu gėjus. Homoseksualumas implikuoja, kad tave traukia vyrai, jeigu jie tas netraukia, tu daryk, ką nori, tu negeisi. Bet jeigu tu dročini tarp vyrų, reiškia, tavęs tai nenužudo. Bet tai neimplikuoja gei. O jeigu tu pesi vyrą, kuris netraukia tave? Jo. Su viagra. Tiek negeisi, tai, bet tai, pažiūrėk. Black too specific, tavo yra atsakymą. Taigi šitas brando praėjęs visi, taip, priniūkindavo, apsitožindavo, varydavo į kažkokią salą, jis visi tarpusai pysdavos. Bet jie gyveno su moterim ir pysdavo su moterim. Ha, palauk, čia labai daug išpakuot reikia. Ir ta prasme, tai... Seni, tu... Ja... Nes homoseksualumą dar tik tai, kad tave traukia, nu, tipo, no. Lytiškai ir... Tai tu pisės arba dročinė tarp nu, kitų. Kad tu nori būt su vyru, tiesiog, kad, nu, tipo, tu myli vyrą, yra meilės išreiškia. Tai būtina mylėti. Ir tiesiog, ne? Taip. Tai jeigu aš bobu, jeigu aš pisuosiu su bobom, bet jų nemyliu... Tai ne, nu, bet aš kalbu ne apie personą, bet apie lytį kaip apskritai. Tu vis tiek mylės su moterim, nes tau patinka moteris. Galbūt ne ta sukirtų pisės, bet in general. Bet jeigu, tipo, tu pisės su moterim, bet tu galvoji apie vyrį, tau patinka vyrį, norėtum gyventi su jums čia geito. Na, mano daug žemesnis standartai geišku. Jo. Bet tai net, net nesupendi, kad tavo standartai nekeičia faktą. Palikovo... Kai tu sakytum, ble, aš įsivaizduoju, kad metras mažiau yra. Pohu, kad man net... tu įsivaizduoji, standartų muziejai tapo metras. Ne. Supranti, mūsų su Balikovo gėjaus įsivaizdavimas yra tada, kai tu jau su draugeliu rankom susitrenki. Bet įsivaizdavimas... bet įsivaizdavimas nekeičia. Arba palieti koją, kai Ručiaga per... Čia nėra, kaip tos particles, kai jeigu tu žiūri jas kitaip elgės, tai pači nėra taip. Vėl širščia, kročiu. Išjungs Balikovas, jeigu ką. Va, įskarbonkiai. Gali išmontuoti, jeigu tiesiog nebūtų širščia. A ne, bet šitas be cukraus. Tai ne... Mane tie bičiai, kurie analinį mėgsta per daug kas apytaras, tipo, kas tai? Nu, tipo, žinai, kur pana bando prikamant, davai, miškiai, šikna. Bet pana, jokios naudos nėra, kur jai nemalon. Jo, nieko, tiesiog, tipo, ką tu geiči, tai nemokė, jeigu nemalon. Tipo, man. Ne, man net jeigu tau analinį nori pabandyti, man tu gėjus esi. Bet Balikovai viskas gėjai. Mes su UFC trečią žaidėm. Čionais, kur tipo į parterį nueina čuvakai du pargreuna, eik tu daug, gėjai. Ir jis visą laiką mane gėjim vadina. Jis tiesiog iš karto užmeta, kad čia gėjai, kad blogai pasakym, kad negėjus nusiramintų biški. Jo. Jo. Nes jis visai jis bet jėva, augės jam vyriška draugystė gėjai yra iš kartis, taip, nes jeigu apkabini, vis čia pydaras, reiškia, ne, čia tiesiog gali būti taip. Jo. Ne, šiaip aš iš tikrųjų, pavyzdžiui, myliu savo draugus. Bet man yra sunku. Blas, kokie jūs keisti esate. Sunku, kažkai. What the fuck? Aš myliu savo draugus. Nu, tikrai tai yra meilė. Nu, tai prasme, yra tavo draugai, kai tu gali pasiaukoti, gali viską atiduoti, padėti, pagelbėti, bet tu nenori su jo, nu, tipo, nieko daryti. Paskolinti tirštukas, laisvės tavo žurnalistui. Tu nenori su jo mylėti. Pavyzdžiui. Kokiai remontas, da, remontas. Bet tu jauti labai šiltus jausmus savo draugui, tipo. Jo, tai čia gei. Nu, čia negei. Tik jeigu iššaukė reakciją, tik tada gei. Nu, bet jeigu šilti jau. Čia negei, čia yra, nu, meilė. Mal, čia maladės. Čia maladės. Nu, čia yra meilė, bet, nu, mums kaip bahūrai, labai aišku. Jeigu... Sunku išreikšti tos šiltos jausmus, žinai, viens kitam. Nu, mano patirty visi čiuvakai, kurie sakydavo, kad tipo, čia gei, visą laiką su tėvu ir su broliu į lūpas bučiuodavo. Jo, dažniausiai jie yra gei kažkur viduje. Jo. Nu. Bet drošint prie vienas kito nuogį, tai čia gei. Supranti, čia galim sutarti. Ypač dar, kai tu esi tipo, jaunas, net jeigu tu esi gei, net nesupranti, kad gei. Tiesiog man stovi bibysus drošinį.
Ne, man taip keista, kad žmonės, pavyzdžiui, buvo dabar su, palauk, kai su Bartoševičiumi, va, irgi buvo tas naus, kai man visi draugai, kur, ble, bet tai, nu, okei, aš suprantu, kad, tipo, pedofilas kažką, bet tai tu nedaryk nieko. Aš neatsimenu šito kritogramų epizodą. Ja, ja, ja. Čia buvo šaltis. Šaltis saugusio žmonėm ir kaštis vaikam. Ne, bet, tipo, kur, jie, tipo, visą laikį, kuris stebės, bet tai, kaip daryt iki to, kad taip, vat, su vaikais šadryt sen, nes tu dirbi choro vadovų ir step by step tu normalizuoji kiekvieną dalyką, kurį tu darai. Jo. Klausimas, kuri iš šalčio dalyvių būtų fidofilinės Bartoševičius? Aš manau, kad Emilio Kubo, jis toks labiausiai. Aš manau, kad Emilio Kubus per, nu, tipo, trukteltų vieną galvą jam. Tai sen, tu ne, bet čia pateikai, dabar, kas atrodė tai prieš tai, tipo, nesvarbu, bet jis iš zonos buvo išėjęs. Senio, bet... Jisai, jo visas bet aš manau, kad autoritetas... Jis toks mažas berniukas buvo. Bet aš manau, kad jį autoritetas palaužtų. Jis gal atkeršytų, bet to momentu nepadarysi nieko. Aš... Manęs tai tikrai ne. Ai, dėl čerekterio, tipo, dėl... Ja. Ne, jis toks, žinai, kaip, kurį jau, tipo, fingrintai, jis toks, ne, tai ką tu, kaip bairi. Manęs tai tikrai ne, aš nuo 10 metų taip atrodo, kaip dabar. Taip gerai. Taip, ne, nu, tipo, taip kaip senis, tipo. O tai kas tau nutiko? Ne, senis, pizda, aš pavadu, mes... O tu, tipo, apkasuose? Mes tik su vykščiai, tipo, pradėjom bendraut, ir aš pavadu, dar kablį sėdėjom, ir jis sėdėjo ten prie įėjimą į tą skate parką, didžią salę, ir aš kažką ten tryniaus cigariuką norėjau pasiimti iš kažko, ir vykščiai gimtadienis, man atrodo, buvo, ar ten kažkada, tipo, ar prieėjęs, nu, mes žodžiu, kažką ten, matau, apie gimtadienį šnekėjo. Ir sėdys, aš ten pridinėjau apie šalį, ir džiūjus kažką, jo, tai man dvamvienį, aš toks, ką nachui? Al dvamvienį? Aš galvojau jam 3 metų jį. Nes... Esmė, jis taip atrodo, jis sako man dvamvienį. Jis dabar susitvarkęs jį. Balikovas yra vienintelis žmogus, kuris atrodo kaip... Tu esi vienintelis žmogus, kuris atrodo kaip... Tu atrodo kaip Kazikė prapisęs chatą žmogus, kurį tik dabar pradėjo leisti Kaziką. Jo. Jis atrodo... Galvoju pradėti su šito noriu. Jis atrodo, kad turi jau ilgą backstory. Pasakykite jungingiau kažką, na. Ačiū, blėt, aš stengsiuos. Tiesiog. Nu, taip. Mhm. Nu. Sakai kažką. Jo, nu tai gerai. Jūs sakot, kad reikia rusam atiduoti su Valkų koridoriu. Nu, kodėl ne? Kodėl? Pažiūrėk, ką su lazdynais padarė. Tu manai, žmonės negali sutvarkyti. Su lazdynais? Su lazdyjais gal turiu minėti. Ne. Su lazdynais? Jo. Ko lazdynai tau užkliuvo? Ne, tai tu matai, kai jos tik pastatė, kaip jos reklamavo, kaip dabar bet kokį prestižinį rajoną Vilnį. Kaip lazdynus reklamavo? Ten, būdo tokie balti šviežintis namai, pievutės, ten stumdė vežimėlius tėvukai, ten tikrai taip pat čia prestižinis big rajonas, čia mūsų paupys. Ai, čia nuclear family. Aš tik kažkaip kitaip atsimenu mūsų tą pirmą susitikimą, kur... Tai čia ne pirmas, tai tiesiog, kad taip... Iš tų laikų, kada rūdienį. Pirmas buvo, mūsų pirmas, kai Olegas tada. Mūsų vienio, ne kažkas, kas mums patiko, ko mes nemėgstam, būtų heitas. Nu, ten nebuvo, kad mes nemėgstam, bet tipo, mes išdavojom. Olegas all good, bet... Nejaučiu nepykant. Ant senos jisai buvo ir jisai kažkokį vitą darė, kur tiesiog visiems žmonėms sako, ir tu nesidaržovė. Ir tu nesidaržuoji. Aš žinai, šimtą kartų. Ir tu nesidaržuoji. Ir mes nepažįstami, ir jis įsisuka į mane, sako, tik ne už darbą, už valandas. Ir abu žvengti, visi pradėjom. Ir nuo to laiko gali būti kokie. Aš taip... Maladėts, pastumė po autobusu. Dabar niekada nebedėsiu su savo. Nu, taip, blėt, nu, Olegai, blėt. Jis negali pykti šitą. Nu, blėt, achujenas bairis, nu, labai geras. Bet aš, taip, dėl to aš vis laik mėgstu, kai būna, taip, jis ten bus kažkokis atėnė dar kažką, tai ten galia trinuos tiesiog. Man dar jėkingas tas bairis. Kiek laiko atstovyti? Palauk, čia sėda jau dar. Ne, čia žinai, kur kablį. Čia kablį dar, jo, kur dar sastatas buvo Olegas, Pankuchenas, Ramonas, Jachimavičius išprotėjęs. Nebuvo Jachimavičius. Buvo, jis yra headlinino. Ne, aš tai jau pasirodžiau. Ne, tada vykti. Aš jau pasirodžiau. Nebuvo tikrai Jachimavičius. Gal nebuvo, bet aš esu kažkada buvęs. Jis kastui gal buvo. Ai, kastui, jo. Tai ten, blėt. Ne, dar seniau, jo. Jo, buvo. Kastą, blėžiai, studio 9 vykdavo, atsimenu. Ir kablį. Nu. Liverpool'i buvo po to. Ir jie tipo bandė tiek būti unikalų stand-up'e, kad jie prisikviesdavo visokių išprotėjusių. Didžiausias Olego bitas, dėl ko jis gavo labai daug populiarumo, buvo tas, kur važiavo ten į Berliną ar kažkur tipo, ir atsisėdo pasiruskus į mašiną, kur pradėjo apie Putiną šnekėti. Ir sako, mes to apsisuksim tipo, ir veš mane atgal.
Ir jisai šitą Liverpoolį rašė dar, kaip, man tada, ar buvo jo solo, arba comedy castą. Hmm. Ir tada ten, ble, dachuje peržiūrė YouTube'ai gavo ir pabiškį kilo, nu ta farai viskai. Ne, aš nako viską atsirinu. Noriu pasakyti, kad farai mažiau populiarus buvo jo bitas. Ne, bet tada jis vėliau tiesiog atėjo, tipo, bet čia buvo tas pirmas, tipo, didelis spragimas. Ble, kaip seniai viskas vyko, eik tu nakui. Bravo, aš galvoju, kad čia vasara labai daug geriau, bet... Nu, aš neprisigiriu tiek, kad tokias nesąmonės daryti, nors atrodo, kad... O kas yra tavo nesąmonės? Nu, nieko, aš kažkaip aš nieko... Tu žinai, kas tu esi labai smalsutis, kai tu pripisės. Mes susitikom, kai tu buvai... Po to galėsim dar, norėsiu tave pašnekėti, kaip tavo Hot Girl Summer sekas. Announcementas Balikovas vienišas, gal galiu pratas. Taip, manau, jau visi žino. Nu, bet čia gal nežino kažkuris kampelis žmonių, taip, taip. Dar kažkas podcast'e nesakyta, bet taip, taip. Man atrodo. Jis pasilaižė su pusė, kas klausos. Pusė dabar su herpiais visi. Labai jėkinė. Tai va, ką aš palasakiau? Ai, va. Aš Balikovą mačiau, tipo, pripisus ir buvo, nu, tiesiog, nu, tu šventi į vasarą. Nu, tipo, visi esam išsiskyrę su panom. Taip, taip. Ir pas bachūrus yra taip, tu atšventi pirmus 2 mėnesius, tada paima depresiją, nes tu visą serotoniną išdaužai, pradedi tenais, tada atsigauni. Tai vis daugiau laiko hatai leidė. Jo, o pas panas atvirkščiai, jos pirmą laiką depresuoja, o po to susiranda 2 gubai iš tave gražesnį ispaną. Visok su presu ir kur fotkėse, va tie galvos nesimato, tie tipo, su tatirkė tokia. Va, čia visą laiką iš plonų linijų, žinai. Jį medžioja spermos bankas. Spermos bankas jo nekenčia. Šiaip jį myli, actually. Norėtų gauti sieklas. Tai va, tai ir Balikovas, kai šiaip atšnekam, tu šiaip esi žiauriai malonus. Tu, pavyzdžiui, labai gerai palaikai pokalbį, tu tipo paklausi kažkokį dalyką. Aha, blėt, kada čia vakar užak ir mašinai važiuojam, tiesiog klajumas kalba vidurį pokalbį vykti, tiesiog muzika pagaisino. Achujenai pokalbį palaiko. Tai ir... Jis patylo tik tada, kai nori pas paklausti. Ir, bet tu turi tokį labai gerą social radarą. Bet kai tu pagėrėsi, patūsinės, pas tave yra, tu pasidarai, tu tipini į labai smalsutį. Tu tiesiog atsisėdi va taip va ir sakai, o tu žiūrėjai, o kaip jūs ten su Zipe Vaidu gerai sutardavot? Ir tokias, kur, blei, 20 metų senumo klausimai. Mes kažkada iš Upanmai, kai jums vykščiu su Benu, Amadeusas darbu atvarėm, sėdėm kažką geriam. Yra Amadeus. Ir čia baras, prie Basanaičius paminklo, kur buvo. Jo, atsimenu. Bonkė kažkokia? Ne, baras, nesvarbu. Žodžiu, sėdėjom tenai, sėdėm geriam. Ir kai jau čia atvarė, tipo, ten... Amerikiečių kariai. Jo, NATO dislokuoti. Sen spėk, prie kurios spalvos karia pirmą nuėjo vykti. Spėjau, ne taip darė, eidamas. Ir prasidėjai tiesiog, tiesiog bet kas basketball people, visi klausimai tiesiog. Ir mes jau su Benu stovėm, aš toks nevykti prašau, ir aš jau girdžiu jis ten apie KFC. Ne. Aš galiu papasakot, kaip buvo. Davai, mes stovėm, aš su Benu, taip pa... Davai, galvot. Aš su Benu, kisleku, Benu, taip pa, repot reikia. Aš tu galvoju apie jodavočių. Bandyk, Dominikai, davai. Bandys. Ir aš sakau, žinai, koks karys, bro, 2 metrų stovė, ir sakau, hey, can I ask you a question? Jis toks, yeah, go ahead. Do you like Patrice O'Neal? Yes. Aš sakė, I like him. Yes, go ahead. Jis sakau, what is the name? Do you know? I don't have water. I joined NATO because I don't have water in my village. My 2 sisters die from the water. I bring water. What's your NBA draft number? NBA drafted me because I have no water in the village. My father, Mbutu. Is the tribe village leader. I can track deer any size. Čia tai, blėt, rusas tiesiog. Ne. I can track deer any size. Kali halo, gavno patrūbam. Tikras jododis. Vat kas tai, jeigu žaistame šaradas, iškart sakyčiau jododis. Ne, rusai jododžiai jokingai yra. Jo. Na, ir ko tu jie paklausai? Mes stojom, jis kui, why do black people? Ir tie tokie... Aš paklausiu, why do black people, nu, tu pa nepabagiau klausimo, jie sakė, ei, tu, žinai, menas ir kislegas, ei, bra, tokia, nu, jau, taip, aš sakau. Like watermelon. Ir jisai toks, it's alright. Žinai, toks, taip, jis toks, it's alright. It's okay, ir tokį paliko, tokį, bet. Sakau, jam taip, tiesiog, and pass. Savas. Yeah. Nu, gerai, nu, ir ką jisai tada? Sakau, why do black people have to be cool all the time? Like you have to be cool all the time. Yeah. Yeah. You want to see my dick? I know a lot of black people that are not cool. Tiesiog taip atsakė. Normaus buvo pokalbis. Vapščia ten nebuvo toks, kad tipo, why do you like chicken? Why do you like chicken so much?
Jo, jo, nes iš tikrųjų norisi juodaočių paklausti, pavyzdžiui, kultūrinių dalykų, bet ne tokių, tipo, duok plaukus paliest. Kaip jis taip tiksliai tą jėti metą? Aš noriu, ar aš galiu pabūt casually rasistas, kad būčiau mažiau rasistas kitą kartą. Kad suprašiau dalykų. Kodėl, pavyzdžiui, turi būt cool, kodėl dar kažkas, tai, tipo, ten, nu, jo, jo, labai geras klausimas. Yeah. Nu. Kaip jūs dieną mėgat, kai ten taip karštas? Kodėl jūs tokį kvapą turite? O kodėl jūs, o kad, žiūrėkit, AIDS, ne? AIDS, gerai. Kaip jūs tą sijoną iš lapų pasidavėt, aš bandžiau, man nesigauna niekaip. Kodėl jūs tiesiog tinklelio naudų neužsidedat, visi, aš tai suprantu. Iš kur tas AIDS pas jos? Nu, galit pistis su gandonu. Ok, žiūrėk, aš turi kybrę, gali pamokyti, kaip ant galvos laikyti. Žiūrėk, tu mane išmoki pašokti viršų, aš tave plaukti. Kalbant apie juodaodžius, tai va Balykovas vienišas dabar. Nu. Kaip sekas, kaip tavo vienišas gyvenimas? Lama, gerai. Nu, taip, šiaip patinka vienam būt. Taip, nėra, kad dabar kažką darau. Plusai minusai. Jo. Susitiknėjau su dviejom merginom. Vienu metu? Atskirai. Ir baigės. Tie santykiai visi, susitiknėjimai, dabar tiesiog esu vienas. O kas užbaigė juos? Ar tai tiesiog buvo paflinginimas? Tu žinojai, kad jie baigsis? Nu, aš užbaigiau, bet... Pana dabar sėdi su tavo fotkiu, su išdraskytom akim prisikabinus kambarį. Tai pasirodo. Ne, nu, taip pat ten tokia situacija buvo keista, bet... Jo, tai šiaip esu vienas ir dabar net niekam nei rašau, nei susitikinėjau, nieko nedarau dabar. O tu šiaip pats rašai ir tikės, kad tam pana patipa? Aš niekada šiaip nerašau. Mano visi santykiai, kiek yra buvę, man visą laiką pana parašo. Tiesiog atsirinkinėjai, sąrašo. Aš didus, blėt. Ne, tiesiog aš kažkaip... Gal bijau to rejectiono ir iš Volto neužsakinėjai, nes laukia, kol jam kokį maistą atsiūs. Jis tiesiog gaudo Volto šituos kurierius ir perpirkinėja iš jų dalykus. Ką šiandien turi? Tipo, šriubą plius, nu, karočią, nu, žinot. Neįsiu jau ten, nes jau šitam stiklainio neturi pinigų pakankamai. Tai šiandien jau ilgas bitas buvo. Ir, tipo, ilgas, nes juodas? Nu, turim pavadinimą, podcast'o vyrai. Pagaliau. Tumachai. Nu, bet kokios temos iki rasizmo gali. Oi, stelė, čia yra, mes esam... Pasakai, kaip blogi dalykai, mes šiandien. Jo, čia yra kaip Tesla, Zero, tu sieksti žiauri greitai. Aš apie savo santykius lėjau šį. Balykovas sėdi ten, mašaras kaupėsi ten, žinai, pana dabar šoka su trimis panais, jachtoj, karočiai, Balykovas, ne, žiauri gerai laikaus ten. Su dviem susitikinėjau, bet pats bijau rašyti rejectioną. Ilgas, nes juodas, Ne, nu tai tiesiog esu vienas, taip, all good. Nežinau, spraukiais būnu. O kodėl išsiskyrėt, spana? Nes aš buvau santykios apie 3 metus, pavasarį baigėsi ir tada pradėjau susiknėti ir, žinai, tas toks kaip pirmas mėno, žinai, viskas super. Aš nepaaiškinu, kodėl. Ką? Jo, tai aš dar paaiškinu dabar. O, atsiprašau. Viskas... Viskas super, žinai, pirmas mėno, žinai, viskas, ta prasme, atrodo, kad tobuliausias žmogus pasaulyje. Ir tada pirmas, tipo, toks konfliktėlis atsitiko. Bet tai koks, tipo, kūšio nedasiskutė vieną kartą? Kas yra tavo triggeris? Bet koks konfliktas būtų buvęs tas triggeris, kur pradėjo, tipo, pasakė priekaištą, kažką, tipo, nebesišneka, žinai, toks, kur ateini kažką, kas yra, ir jinai tokia, žinai, kur net nešneka nieko. Ir aš taip sustojau ir supratau, kad aš vėl grįžau į tą patį. Jo, nuo kurio bėgau, tipo, nuo kurio pabėgau, buvau labai laimingas ir aš taip pat ten pat vėl atsiradau ir aš galvoju, oi, ne. Ir toks kuskaus, ne, sorry, tipo, žinau. Aš jau biškai santykių dalys yra, ne? Proto pasimus. Taip, tai aš galvau, kad man vėl tas patiks, bet toks ne, sakau, sorry, žinok, čia ir baigiam. Nes man stėkis, kad jeigu tu nori ilgiau išlaikyti santykius, tai čia kaip su bet kokiu žmogum, jeigu tu su kambariok gyventum net, taip, prieinkas kažkiek laiko, kažkas užpisam. Aš dėl to, pažiūrėjau, šuniuko neimu. Nes aš jau, kad man taip pat būtų kaip su mergina, žinai, kur tipo pirmas šūdas atsitinka ir gražinu. Kaip aš į kažkuo kiemę. Ir aš gražinu jį atgal iš kur. Gal kad, gal sukiša iš šūnėtų ir į prieglaudą. Jo, nuo manęs kitą gyvybę negali priklausyti. Aš augalą, bet neišlaikau, aš laistu augalą, pas mane miršta visi augalai namie. Su tavim reikia padaryti komediją. Atsimenat, buvo 2000-ais labai populiaru, kur ten Briusui Willisui kūdikį palieka ir jis tipo, nesugeba nunešti į vaikų prieglaudą kažkodėl tai vaiko. Visiškai opposite pedofilijai. Jo. Kad ir kaip? Jo. Nu tai jam palieka vaikai, jis nežino, ką daryti su jo. Jis nenori tą vaiką. Aš nemanau, kad aš vaikų turėsiu šiaip gyvenime, tipo. Ir aš šiaip nelabai suprantu, kodėl žmonės vaikus daro. Tau reikia nevaisingos moters. Jo, arba tokios, kuri nenori. Kur ketamino daug vartoja, arba apsikabinus radiatorių, kur mėgai. Intravenė heroina. Jo. Ne, bet psichiškai sveikos norėčiau.
Kas yra psichiškai sveika? Čia, blėt, čia jau didelis. Jo, pana. Nes psichiškai sveika pana yra bachūras. Antras pavadinimas podcast'o. Man sveiks seksizmas stiklainį. Pas mane trys stiklainiai bus čia, taip, kur aš tiesiog... An jų podcast'as laikos. Jo, mūsų biudžetas visas šitos laidos, tai vyrai. Aš tai nesuprantu, kam žmonės vaikus daro. Tu afigienas gyvenimas. Ar esi girdėjęs dalyką kaip pašalpa? Jo, ar esi senė, dabar klausyk. Turi tą vaiką, jo, jis ten kvykė, žviegė, nagus karpyt reikia, maitint reikia, kad urodas neužauktų visą kitą, bet dabar klausyk. 300 eurų. per mėnesį. 300 eurų per mėnesį. Už nieką. Už mažąjį angelėlį, kuriam bus kažkada 40 metų, ir tu turėsi į bažnyčią jį apsisilėjusią, tokį vest. Ir įsivaizduoji? Gal. Aš gal įsivaikinčiau 14 metį, kaip pažiūrėjau. Hell yeah, 14 metį. Žinai, kur jau to, kur niekas neįmatų. Hell yeah. Žinai, kur tik 4 metus pabūtsiu jo, yra te. Tai zna, tiesiog. Atpisa ir viskas. Nemanai, kad yra priežastis, kad niekas neįma. Ką? Yra priežastis, kad... Kodėl, kaip paskutinis batonas. Man. Nes tai yra pats sunkiausias amžius. 14 metų yra, kur jau iš vaikų namų 14 metų tave išjungt gali. Jo. Tai tu vat jam papriekaištaut, pabandyk. O tai jeigu tu galvoji, kad tu susirasi tokį su raudonais žandžiukais. Bet jeigu iš Bangladešo kokį tokio ūgio 14 metų. Tai dar blogiau. Jo, kiek tu mokinsi, kad gatvėj nešiktų? ne, gerai, ne, aš neturėsiu. Jis boltai dirbsim, kad... Tai viskas normalu, nu vieni nori vaikų. Žuvytė gal kokia. Ne, pavyzdžiui, tu nenori vaikų, bet tau reikėtų, kislekas nori vaikų, bet jam nereikėtų. Aš nenoriu vaikų. Kad čia kurio užmaišinėkė. Ne, labai žinai, kas zaibysi, kad kai tu suprendi, kad negali ir nenori ir neimi, va čia zaibysi ir. Nu taip, nes nesišimt. Nes būna žmonės, kaip, ble, nežinau, da prisiema šunų, kačių, nachui, da, ble, vaiką pasigimdo ir da kuria nepatenkinti gyvenimo vaikšto. Nu. Nei vaikų zaibys, nei tau zaibys, toks, kurios supisai visiems dieną nu. Tiesiog. Tai dažniausiai santoka gelbėjo žmonės su vaikų. Jo. Sen, jeigu į chujoj santykį iškart vaiko susilaukia. Aš žinau bent tris tokias poras. Nu, nachui, jos jie, ble, nusižudys. Tai tas vaikas... Prašau, gali užkleimi, tai aš tikiuosi, kad jos nužudys. Nes ir tie vaikai, kurie auga tose šeimose, patys mieliausi visą laiką būna. Tai, nu, ta prasme, ne tai, kad jis labai ten sveikai auga, bet taip to gaila vaiko būna. Aš esu matęs va, tuos vaikus, kur tu matai tą vaiką. Jau. Ir čia niekas nėra iš mano artimos aplinkos, tiesiog nu, iš tolimų pažįstamų. Mačiau tą situaciją, kur ten blėt, pjaunasi žmonės, boba kas antrą dieną skiriasi su vyru ir ten bėga iš namų, žinai, ir tada pysti vaiką įpisa. Nu ir tada jinai turi ką veikt, o bičias, tipo, babkės turi kur nešt. Nu ir va tokia, tipo, maždaug ekvilibriumas toksai gaunas ir tas vaikas labai mielas būna, kur ten atbėga, kur va taip daro, žinai, kur apsikabina, kur dar kažkas. Labiausiai apsiverk nori. Ir tie tėvai tiesiog pilas rūtas į tą vaiką, tipo, ten, debilas, na, dal bajovas, ten, kur pjaunasi. Kai viena iš tėvų nėra mėsio, kaip kalbinėja kitą. Jo, kur tėvus, kad tavo tėvas, bet yra, kad, jeigu, žinai, kaip bus po tos skirybos, kad, tipo, kur ten pradeda apsisaugot ant skirybų, žinai, kur, tipo, kažkaip taip susuka viską, kad ten, nu, čia man būtas liks ir vaikas, žinai. Bra, gal aš neturės tos merginos, na, ilgai. Jo, susiras bachūrą, vat, ne gėjus gyvenu. Ne, bachūrą nenoriu. Tu pagal kisleką nebūsi gėjus, net jeigu... Aš bachūrą nenoriu, bet norėčiau turėti labai gerą draugą. O dabar neturiu? Turiu gerų draugų, bet... Kaip šitas vadinas, Vytenis Pauliukaitis vadinas. Jo, su odinė policininko kepurė. Turit labai daug draugų su va tokiais ūsais. Aš nenorėčiau vaikino turėti, bet norėčiau labai gerą draugą turėti, kuris kartu su manim gyventų, pavyzdžiui. Čia Vytenis Pauliukaitis. Jo, mes laižytumės. Vienas prie vieną. Gal nebus nei vienoj volai. Atsakė, tau patinka skrybelės nešiot. Jo. Čia šiaip klausiu. Jo. Nu, aš nebūtinai vienoj lovai mėgot, bet su kurio pažaidži žaidimus, žinai, ten gal užmėgė vienos sofas taip mielai, aš jam kavos atnešu. Jis tave nuneša ant... Bet jokio sekso, jokių bučinių. Absoliučiai. Jokių bučinių, jokio sekso. Aš šiknaskrį nuskutai, nes pats nepasiekė, biški sunku pačiam. Tai čia aš turiu įsivaikinti 14 metį. Teisingai. O tu dabar esi ilgalaikiuose santykiai? Jo. Kiek metų? 5 toj bus. Eina savo. Niekada negalvojau, kad tu taip nusišausi. Aš irgi negalvojau. Maladės. Bet visai, nu, tipo, kur, aišku, būna tai pykčių visokių dalykų, bet, tipo, susitaikai galvoji, ple, zaibys vis tiek, kad, tipo, kartu gyvenu, žinai. Nu, fainai. Fain, tipo, zaibys, kur yra grįžt, kur, tipo, namo yra, kur jas laukia, žinai, pakeliaut kažką paveikti. Nu, vis tiek fainai, kai yra tas kitas žmogus šalia. Biški zaibys. Nebesipisa, tai jau jaučiu. Ja, pysamės normaliai. Kaip šūnės. Aš mačiau netgi, negaliu. Jos reikia kaip dvi borūžės atlupinėti, jeigu nori nufotkinti, žinai, tipo. Žinai, tipo, biški jėtas, kad kai apsigyveni kartu, nes mes prieš tai kokius
blėt, nesimt kiek, gal apie 2 metus, gal mažiau. Taip, negyvenom kartu. Ir biškyje, kad kai apsigyveni kartu, pasigeičia ir seksas į tas seksualinis santykis, nes kai taip, jūs negyvenot kartu ir ten matai skartą, ten į 2 savaitės, į savaitę, tai kai tu sustinki, vos ne viskas, ką tu nori veiksiu, pistis tam Airbnb, žinai. Atsipisi 2 savaitėm į priekį. Airbnb? Aš gyvenau pastėjus, jinai irgi, tai ką daryti. O ne kita mėsta. Kaip yra Airbnb ir viešbučiai, ypač jeigu esi vienas, tipo, jo. Kažkaip dročinimo pakyla tas. Kama? 3 kartus labiau pradedi dročinimo. Jo, seniai. Aš žinau, kodėl kas yra su viešbučiais. Taip, nu parai viešbutį, švari patalinė, sėdi taip va, pusę dienos nepadročinį skauda papilvė. Bele kaip, nu, visą laiką, aš 4 kartus galiu padročinį, jeigu viešbutį taip kimarinti. Taip. Jo, jo. Nežinau, kodėl, aš namie tiek nebrai nebrai. Ir toks geras dročalas vis laik būna, toks gaivus. Žinot, apie ką aš neku? Jo. Kažkas yra su Airbnb ir viešbučiais. Tai nesava kata. Vienas tiesiog pasiėmęs, man atrodo. Vienas Airbnb tiesiog pabūt? Jo, matau, nesu niekad taip. Ne, tai aš irgi nesu, bet šiaip, nu, vat išvaroja atostogų, pizė, jeigu dar langą atsidarai kažkur tai. Nu, seksas būna bišiai toks, man, be, man taip ir, kai išvaroja atostogų, blėt, tai pistas, nu, aš būni kažkai ten viešbutį, ten greikia dar, nors toks, blėt. Mes su žmona kartais viešbutį tiesiog pasiėmam. A, jo, smagu. Tiesiog. Vilniui taip? Jo. Nu, žiūrėk, kad dabar šunį turim. Ble, kaip, kaip naminis gyvūnas seksą pakeičia. Nu, nachui. Kaip? O tai, tai gal ne ten kiši jį? Gerą pusę ir blogą. Nes ne visi galai kandžiojasi, žinok, tai. Ne, bet tiesiog jie, taip, jeigu tu užsipa... Dar šuniuko pozą. Jisai kaip va šitą, kaip, ne, žinai, kaip šaldyta višta. Ne, bet, taip, bet taip, net yra mimsai, žinai, kad, taip, kai, kad šuo guli kitam kambarį ir tu tik pabandai ten pasipistą kažką. Šuo jaučia, kai tu darai kažką, kad, taip, kad laimingas esi, jis bėga, taip, jis galvo, kad jis žaidžia. Jo. Ir šuo škėt atvarin lovos ir, nu, tai davai, na, nu. Kažką veikia, blė. O jeigu, taip, tu uždarai duris, aš negaliu dapysti, nes, taip, tu pradėti daryti kažką ir tas... Tiesiog duris krepštas. Pana tavo insulino aparatą bražą. Aš negaliu susikaupti. O tu negali kokios dektinės dantenas patrintam šuniui, kad jis taip... Ne, tikrai, taip, aš jau tada šunių užsikaupti. Tiesiog palikos random šovė, taip, kažką tai. Nes jau būna, kai, taip, panagės, ne, tai aš intenim, taip, įdėsiu valgyti kažkių žaislų, padėsiu ar kažką, ir man jau, kur tu turi tą bibį pumpuot, kad, taip, neišsijungtų greičiau. Čia tas, kai šuo yra kambarį, ir tu nori pistis tam kambarį, ir tu, taip, su stajaku greit šunį išneš turi iš kambarį. Jo, jo, čia tipo... ir visą laiką, kai tu išbėgi su bibiu į kitą kambarį, ten visą laiką turi būti žaliuzios, va taip atidarytos, jo, ir visi per langus žiūri... O tavo knopkė gyva dar? Turbūt. Turbūt? Turėtų būt. Jis irgi, aš neturiu, va, šuns neturiu. Aš nieko neturiu, aš esu vienas visiškai, tipo. Tai gal tau reikia šuns? O tai ko tu bijai, atsakomybės ko? Jo. Ne, aš nenoriu. Neimk šuns. Ne, jeigu nenoriu. Aš nenoriu. Nu, tai gerai, bet man patinka kitų. Aš, pavyzdžiui, noriu, kad mano sesė turėtų vaikų. Aš jas taip mylėčiau kaip savo visiškai. Jo. Kaip aš būčiau geriausias dėdė ever. Savo aš ta prasme... Visos dovanos, ta prasme, aš jiem tiek viską pirčiau, kad man paprašyti, aš viską nupirčiau tiem. Vaikų, ketamino maišiu, kad visą vaikas tokia grifkutė. Žiūrėk, tu dar neturi telefoną, bet kai turėsi čia... Tas, kur... Čia yra, ir kaip barygos rankos per šlapės yra ir blėt, vis tiek lieka maišiukas. Davai, kartojom, seniai, vėl aplink pastatą turi apeit vėl tokį padaryt. Na, kad vėl tu pareiga, tas enčiaigas irgi biški gei. Nes taip jo. Per ilgai visi laiką. Jo, taip, ir jėkis viet kitam žiūri tokį. Nu, gerai, ačiū ir tas, kur nesugebi pataikyti ir savo per petį išmeti. Maišiuką pas mentus, taip va. Ir tas garsiuką. Jo, nes mentai linksmaisiais kalneliais važinėjo. Nu, gerai. Narkotinės medžiagas. Apie barygas užsikalbėjom ir toks. Jo, toks atrodo, kur viskas. Jo brolis man tai barygą jį nušovė. Aš vis momentas, man brolis ir barygą, iščiulpė bybį, ant mentų galinės sėdynės. Dalasas yra sukupęs dainą apie kisliako brolį. Apie Dalasas. Mano brolis barygą, jo vardas yra Ir aš tik. Jis yra juodas ir ne šaktioras. Jis tiek suslepia knygoj. Jis tiesiog žymis kaip vargonai skarpyt, viską taip pat. Gerai. Tavo brolis pareigą yra buvęs? Ne. Ne. O tai kodėl? Galėtų būti? Galėtų. Nu? Jis pasirinko, kad nenori. Okay. Jis pasirinko violence dalyką. Kas ten? Bet tu turi 13 brolių. Jo. Koks tavo reikalas? Tai.
Ai, nu buvo, buvo 14, paskui 13 buvo. Jo, da chujas ir brauliu šiaip. Nepabėkit, greitai reklama. Visada užsisakyk daugiau, nes verksi, kai pasibaigs. Traški, lietuviška ir labai skani vištiena. Balykovai. Hey, yo, basketball people. Jo, tu... Tai vat norėjau klausti, kaip tik, nes tu išnekinai. Tu žaidi krepšinį vyks. Jo. Jis taip tolo. Jo. Šiaip aš daug New York'e, kai buvau, kalbėjau su juododžiais. Aišku. Šitą indį. Šiaip tai mes labai... Gerai, aš nemoku plaukti. Galim nuo to pradėti? Galima sakyti. Taip. Kas dar nemoka plaukti? Ir nemoki? Tu nemoki? Reikstu vištieną. Tu nemoki nei važiuoti su mašinu, nei plaukti? Tai tu azijietis. Bet aš žiūri, mėgštų. Bet tu labai mažai turi būdų judėti. Tai tu moteris. Tu labai mažai moki būdų judėti. Ble, aš taip judu, tada žinau. Jo, tavęs į lėktuvą neįleidžiu. Tu manęs bektanį pamatytum, aš taip judu. Mm. Tu realiai tik vaikščiot gali. Jo. Pabėgtų negali. Tu esi kivis. Paukštis. Tu esi paukštis. Tu esi koala, ble. Jo, tu esi paukštis kivis. Tu esi pasparnų. Chlamydiją turi gal. Vienas smagiausių dalykų yra tai, kad kai visi su mumis yra, tai mes gaunam pavalgyti visą laiką podcastuose. Nes mes sėdėjom irgi va čia terasoje visi, tai galiu pasakyti, kad vienas... Ne, jeigu net, nu gerai, vienas nemaloniausių dalykų yra žiūrėti, kaip kisliakas valgo. Oi! Bet jeigu net... Aš tą kauliuką... tai, tai va būtent, kad ten jau mėsos nėra, tu jau ketvirtą kartą gražini. Aš kaulų čiulpą bandau išimti. Tai net jeigu šitas dalykas nesugadina KFC skonio, tai reiškia, kad labai skanu. Taip, labai smagu. Visų mėgstamiausia mėsa, kas gali valgyti kažkokytą negu vištą. Taip, viskas, ir neveltui viskas yra vištos skonio. Gyvatės. Jo. Sraigės. Kieptas svorius, vištos skonio. Jo. Sraigės, jo. Nes visą laiką, kas skaniausia, bando žmogui parduoti vištos skonio. Taip. Dalykas varlės. Dar kažkas tai. Nu tai va, o čia yra višta, čia nėra varlių. Tai žodžiu, KFC, lietuviška, skani vištiena, pavaliuota, traški. Nėra ką daug čia apie ją pasakyti, ko jūs jau nežinot, jeigu valgot... Jeigu valgot pilką virtą vištą vištieną namuose, tai... Žmonės iš visos Lietuvos atvažiuoja paragau. Taip. Toksai kaip Baltijos kelias gauna, tai kur visi pipi, vieni kitie pipina. Vištienos kelias. Iki Birelis, iki Klaipėdas siunčia. Kur jau kažkas atsikando, žinai. Siūskim atgal, visų žiūri, kas kramto mašiną, žinai. Eilės iki pat Čekoslovakijos. Jo, visas suvalko koridorius. Ne, tikrai. Aš kai Vilniaus važiavau, mano tikslas būdo KFC paragauti, ne į operą, žinai, numaryti iš Klaipėdos. O ką tu operoje? Tu pamatysi vyrą su tam... Spraktuką, blėt. Taip, šaudas. Čikovskis. Kai jisai žiūri tą gulbę ežerį, galvoja, blė, kaip gerai būtų treškios vištos ežeris. Saldus. Saldus. Višta. Į miestą nusileido. Tai va, labai skanus dalykas, patys puikiai žinot, mėsainiai, vištytė pakepta, visokie traškus ten, sūrio, užkandukai, viskas, bulvytas. Mes reklamuojam KFC, tai gal to, kad jie duodamo maistui labai skanu. Tai realiai, jie gali ir daryti tą patį. Taip, nes... Tik už pinigus. Tai va, tai kaip visada džiaugiamės dar vieną sezoną kartu su jumis būdami. Mums didžiulis džiaugsmas, kad jūs atnešat mums pavalgyti. Tai viskas, spauskit nuorodą video aprašymą apačioje, bet jinai nenuves jūsų ten, kur jums reikia nueiti, kad jos pavalgyti, tai varykit tiesiai į restikus arba iš užsisakymo programėlės, parsisiūskit ir viskas. Skanaus. Nu, balykovai. Saldus. Saldus vyvys. Čia tas, jo, kai palieka tik tai būgninką. Eidama jūs. Žinot, įsivaizdu, mes sėdėm tokiam juoda, toksai tamsius rusijas, tokia viena švieselė, sėdė keli žmonės, rūko taip prirūkyta ir čivakas. Saldus, baby. Toks vienas čivakas, let's take it. Tom Veitsas, Tom Veitsas. Jo, jo, let's take it for a walk, come on. Bum, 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 bum. Nes kontrabosikas. Bum, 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 bum. Dum, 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 dum,
Nes tu labai beviltiškai čiulpi. Aš nešiau Louis Armstrongo balsų išgirsti. Santos, bibis. Grubliauskai. Vėl nusileimą. Ir tada, kai pasaldus bibys, tiesiog žiauriausia trimito solo pysas. Apple bottle jeans, boots with the fur. The whole club was looking at her. Gerai, ar mes turim bent vieną gerą Lietuvą atlikėją? Man tai Frifinga geriausia. Frifinga, geras, gerai, geras keistas. Jessica Shai zaibys jau. Jessica Shai yra labai aфиgenas popsas, iš tikrųjų. Nu. O nebuvo kažkokia video, kur ten žiauriai nusidainuoja? Lepizda, man buvo... Nebuvo, kur ten, tipo, iš tikrųjų, jos jungia kantę dainuojant, tai tiesiog... Kodėl tu iškart kompromatus traukė? Ne, nes buvo video. Ne, tikrai yra, neseniai kažkokia festo buvo. Aš tik kito norėjau pasakyti, kad aš visą laiką galvau, kad, tipo, kai tik prasidėjo, kad iš tikrųjų, tipo, už Jessica Shai megamainas, kad jie rūtis yra. Kad, tipo, labai Jessica Shai zaibys, kad jie rūtis yra. Aš ir su Giovanni pašnekėjau, jau čia nereik sakyti, ne? Aš kažkai... Tai kam tu, aš žmonės tai... būtų net praleidę prausis. Ką? Su kuo sėdėjai? Su Giovanni, bet taip... O tai kaip prie vieno stalo? Tai nesvarbu. Bet už pinigus tu susimokėjai? Nesmė. Jo. Giovanni valgo tik tai kur... Ir aš sakau, tipo, blėt, sakau, neblogai, jau tu Jessica Shai prastumė. Sako, ką, blėt? Sako, čia atvirkščiai yra. Aš taip dabar žiūriu, bet Jessica Shai sprogo ir Justinas Rūtis nedaro. Ne, Jessica yra mūsų Beyoncé. Sure. Okay, jo. Jo, okay. Va čia hot take. Va čia tai yra hot take. Jo, jeigu su basu simėti... A jisai mūsų Jay-Z? Kai su basu simėti... Balčiausias žmogus Lietuvoj. Jay-Z mūsų. Jis yra nusipirkęs visą rajoną Vilniuje kažkur. Tai kai su basu simėti, tada mažiau megot praėdė ir gertą lūs daugiau. Tai jinai vis tiek arena surenka su badru gaudama, tai čia yra kareivė. Nauja pasiemu, nu maldauju, nelysk. Kodėl, blėti, ir kas mano? Baisiausia, kad kamerose nesimato, visi galvoja, kad kisleku iš jūsų sako dabar. Ne, visi galvoja, kad man šizofrenija. Žiūri į tą skarbę. Nes iš kisleko tiesiog eina skyščiai visą podcastą. Tautė jau buvo atnešus rankšlosti prisisius. Davai, tang, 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 tang. Davai, užsidėk skrybelę, rimčiau atrodys, kai mušėsi su širšia. Sėdų, dūzlybį. Atsisės, ar jūs pradės gėdinėt dabar. Įkėlė? Wow! Bičas atėjo į pirmą podcastą. Kaip faina su draugais daryt podcastą. Mes galim kaip premiją vaistinę gaut kažkokią. Mahui. Gerai, euro vaistinę, kur jūs esat? Benu. Balikos. Balikos tai baigė, žinojat? Tai dar reikia iščiulp nuodus. Išturp nekaip. Ištrauk nuodus, jo. Tu nahu, ištraukiau tą gelonį, bet nu tai viskas. Dabar su tokia ištinusia ranka ateisi į stand-upą, kur pirštą sulekti negali. Kur turėsiu izolkę, bokalą. Viktorius jie šitą podcastą Jėzus. Jis pasiaukojo, kad gyventume. Bet tai vis tiek... Jis tiek į vidų įkrito jau. Bet tai jau gali gert galonės, nėra. Ne, dabar tik skaniau. Ja, dabar tiesiog gaziukų daugiau bus burnoji. Ble, nu kodėl, kai mes jų neišnaikinom per tiek metų, ble, aš nesuprantu, kodėl širšės egzistuoja dar iš vis. Ble, ir jos nieko nedaro, širšės medaus nieko neneša. Nieko nedaro, nahui. Jos, tai ne, aš turiu omeny, jos nieko gero nedaro. Nu jos, tai būtent, ble. Jos medaus neneša biberį, aš čiūrėjau, jos nieko nedaro. Ble, ta prasme, aš užmušu kiekvieną vasarą po 100 širšį ir jos vis tiek yra. Mes negalėjom aš savo dalį. Balikovas, visi tie TikToko video, kur čiuvaka su bliūdu daužo šalia avilio širšės, visi yra Balikova. Užmušta širšė, kas tu yra? Egi, iš kojas, davai. Egi, apgink Balikovą. Va, žiūrėk, Egis už kuloko užsitakęs. Egis už kamės. Vizgėlė. Ir langą išdaužė Egis. Nu, neužmušai, blėt, bet jinai užsakyta. Užmuš, davai, dabar jinai, jo, perkir, apipūsk veipu. Jungle Kings. Vizda. Viskas, sutraiškė su
100 eurų vertės hardų. Nu, balikovai. Kaip čia kitą valandą vadinsiu širšių lizdas? Jo, va, viskas, turim pavadinimą. Nuo 1-10, kiek skauda? Fliaškai, 8. 8? Aha. O kas yra labiau... Bet jau mažėja. O kas yra labiau skaudėja? Kaip ano paliko. Ir tiesiog apsiverkė, bičius. Ja, yra palikus vieną kartą. Ir rimtai tave palikus? Už ką? Yra palikus. Tikrai ne dėl tiesiog tavo grožio. Tiesiog kitas bičios atsirado, buvo long distance, kitas bičios atsirado. Ai, nu tai propstu jai, kad paliko. Manau, dėt. Netempė. Sunku iš tikrųjų. Suskrybėlė, blė. Parodyk į kamerą, kurį gėlė tau, gal matysis. Jo. Gal bet aš nebiškį ne... Atkiški kamerą, kad papūstų visi žiūrovai tau. Davai, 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 atkišk ir visi susitarėm. 1, 2, 3, visi pučiam valikovai. O matas tu tai? O kur tai kando tiksliai? Į mažą pirštą, ne? Pažiūrėk, yra. Oi, tu nahui. Tas jau ten dobė. Wow, geras, tikrai kando. Pašol tu. Gal ir man reikia persipilti. Aš jau prie jūsų kulto nelindo. mano kitoks. Bet širšės, nu kažkokia nauda neša. Pas mane kai nekultas. Nu bet jeigu, taip, ar tu turi priešų, Balikovai? Aš, blemba, šiaip pasirodo, kad gal ir turiu. Dabar man šią vasarą atsitiko. Čia gal čia tas čiuvakas, kur tau... Šią vasarą atsitiko. Sakyk. Važiuoju Vilniui ir tiesiog pradėjau garsą girdėti mašinai. Tokį važiuoju ir paskui ir vis labiau į Nidą nuvažiavau, grįžau dar iš Nidos ir jau kai važiuoju iš Nidos atgal į Vilnių, kitą dieną į servisą vežu. Ir taip toks užėsys ant galinio rato visą laiką girdis. Ką žinau, gal nieko, taip aš nuvežu kitą dieną į servisą, po 2 valandų skambinu, jau gali atvažiuoti pasiimt mašinas, atvarau ir toks atėjo bičias pirmojas. Galvom tau sakyti ar nesakyti, bet žinok, tu esi laimės kūdikis, tipo. Nes tau buvo atsukti visi varžtai rato. Ir sako, čia jie patys tikrai negalėjo atsisukti, tau kažkoks žmogus atėjo ir atsuko visus varžtus. Čia visiškai kaimyno darbo dalykas atrodo. Vieno rato, visus varžtus, specialiai taip, kad tau nukristų, nes mes pakeliam tą mašiną ir tas ratas vapšė, va taip, vos kas... laikės tipo ir sako, tu ant 105 pavažiuoji autostradui. Ir kaip, nu mes, sako, tu esi laimės kūdikis, kad tu nemeri. Aš nu, kažkas iš komikų pasidarbavo, aš taip manau. Aš man tai čia yra vis, kur tu ilgiausiai palieki mašiną? Kiemė savo. Jo, senė. Bet dėl kiemė kažkas neįtų, kad jis mirtų. Senė, mes esam kažkada, kai su Titu dar dirbom radijoj, pasistatėm prie ginklų pardės mašiną, jisai pasistatė, ne mano ten. Tai pastatė mašiną ir jis neleisdavo ten statyti, nes ten jo klientam, bet nebuvo kur pastatyti, kad ryte pravestume laidą, būtume arba gatvėj palikę, arba ten. Tai tariamai, galimai, kažkas iš tenais, galbūt iš nu, ten, jie... prikišo vinių mums į ratą. Bet yra prietekstas. Ta širšė man daug daugiau žalos padarė, negu tas bičas atsuk. Bet tai tiesiog kiemės savo palikdavo vietą. O tu įsitikinęs, kad bičas čia? Man taip sakė tie serviso darbuotojai, kad jo patys varžtai taip bičio, negali. Bičio prieištą. Ne, taip, bet tu gali bičą surasti, kuris atsuktų, nes čia daug sveikatos reikia. Ten iš kojas tos pardyt varžtus reikia. Bet... Nežinau, žinok. Neįsivaizduoju. Ir paskui tą dieną aš toks grįžau namo ir toks vos ne. Ir pradėjau uostyti gėlės, tipo, toks jau, žinai, toks... Žinai, draugai kažką kalba apie kasdienius dalykus, o aš toks tiesiog, ble, jis nesvarbu čia nieko, jis šneka, kad nieko neturi, bet jis neturi reikšmės. Beveik kaip pirožnikui baigės viskas. Nu, pirožnikas buvau. Po kiek laiko dingsta šitas, po kiek laiko dingsta šitas? Senė, dar porą dienų bus. Jamie, look that up. Įdama, jeigu pažiūrėk dalykus. Jo, jeigu jis kartais paguglina būna. Pasiegi ten pornuhas. Pasiegi vis dar homepage'as pornuhubas yra, žinai, tie, kur... Tiesiog panos galo taip ir pėdai. Su aukšta kulniu katinas prispaustas. Sorry. How long... Užsipauzavau. Žinai, kaip pasilieki serialą Netflix'e užpauzuotą, žinai, sabė. Čia tas, kad savo saldainį pasislypė, kad jis atsidavė. Dopaminas spaikina iš kartų. Ar jūs still watching? Ar jūs still watching? Jeigu nepaspausi jokio mygtuką, išsijungs. Tris dienas? Ne, bet nebus toks swellingas didelis. For feministic reasons. Tu man blogiausia versija, o kiek trumpiausiai, pavyzdžiui? Jo, per kiek greičiausiai, vėgi, va, ką googlasi, per kiek greičiausiai galima... Per kiek greičiausiai yra priejas šyžas įkandimas.
Kaip greitai galima bulvę uždėt ant? Nu tai gerai, vidutiniškai apie dieną trunka, bet gali ir iki trijų. Nu tai gerai. Rytoj. Tai kitą podcastą rodysi pirštą, jau pasveiko ar ne? Toks supuvęs, bre, pajuodęs, tu pasirodo, tu alergiškas buvo, visą laiką tau iki čia persimetęs. Ne, ne, esu gavęs vaikystį. Eiti į servisą, na neš gal atsuko. Šiaip labai daug metų buvo nuo paskutinių. Ten tu laimės kūdikis, esi mes pažiūrėjom tavo pirštą, jis tai visas kalatorius. Antanas Širšė siunčia linkėjimus. Žiūrėk, kas blogiausia, jeigu man patiktų tas jausmas. Ne, tas skausmas. Aš jį dabar tiesiog nebeskauda, bet taip sutinė, nemalonį ir karštą toj vietoj. Mm-hmm. Ne, man irgi skausmas. Saldus, baby. Alpiešto nusileido. Jo, tai ką, šiandienos highlightas iki gėlė širšė. Mm-hmm. Manau, kad nebus geriau už tą podcastą. Žiūrėsim, gal dar arklysai spirs Balykovą ir dar kas nors, gal čia gyvūnų kažkokį daugiau atsiras. Jeigu būtum savo šaunį, koks Nygo vardas, būtum atsivedęs gal į kandis. Nygo, Nygo, Nygo. Jo, vargšas Balykovas, nieko reikia duoti palsės. Žiūrėkit, klausimas jums, bet čia rimtas. Aš nežinau šito dalyko. Ar reikalingi yra šviesoforose tie paspausti, kad pereit noriu? Aš esu girdėjęs, kad reguliuoja iš tikrųjų. Jie daro kažką iš tikrųjų? Jo. Ta prasme. Bet eismas tai turi, nu, kai aš paspaudžiu ant šviesoforo šitą daiktą, tą liečiamą, kad aš noriu pereit, jisai mirksi, nu, tai ką norit pasakyti, kad jeigu aš jo būčiau nepaspaudęs, šitą gatvę būtų nebegalėję važiuoti žmonės, kol aš nepaspausiu? Ne, tipo, aš tikiu, nėra, kad, aš tikiu čia... kad gali būti, kai yra ten, pavyzdžiui, arba... Aš supratau klausimą apšia. Ar... Kam reikalingi ant šviesoforo paspaudimo mygtukai, jeigu eismas reguliuojasi ar taip ar taip? Vis tiek tiek būna, pat laik... kad ir neįsijungi, jeigu nepaspaudė. Tai nori pasakyti, kad kitos gatvės ant raudonos visą laiką stovi? Ne, nebūtinai ant raudonos, bet... Ant žmogų sankryžą. Nu, pavyzdžiui, ne, sankryžą. Va tai va. Nu, tai tipo... Tai, sankryžą jeigu gal... būna vienas... Blet, nu čia nejakinga, bet jeigu tipo, vienas pagrindinis ir šalutinis yra ir neįsijungia, jeigu neprivažiuoja mašina, nes turi privažiuoti mašiną, kad įsijungtų jam žalį. Jeigu nėra maštos ir nėra žmonių paspaudusių, tai tada visą laiką žalia būna pagrindiniai. Bet tai nėra ne tik tas mygtukas per kameras dar reguliuojas, tipo jis... O tai kas čiuvakas, tipo, sėdė, nu šitas gražiai iš mane žiūri. Gerai. Ne, nu jaučia mašiną. Automatizuotgi gali, kad tai Marsov parką, tas čiuvakas, kur dročina prie kamerų. Yra sensoriai, blet. Jaučiu galvoju, kad tiek daug bus bairių. Ne, aš galvoju, kad nebus bairių, aš tiesiog šiandien važiuoju su paspirtuku. Matas, kad neturi mašiną. Ant 300 posūkį išiminėjai. Kirčių paspirtuko, galia ratas, blama, kažką duoda. Tu narytą Sam Harris'ą išpaus, ar žmogus turi pasirinkimo laisvę, ar čia tik iliuzija. Atvarau. Aš tenės dabar labiau skaudės. Nuo blogo bairio. Kai ir aš atvarau, žinai, šitą į garažą, sakau paspirtuko, sako, blei, atsienį, tau nusuko ratą galinį. Kas tai? Šiandien tavo paspirtuką, tu laimės kūdikis. Tu ant 2-5 važiuoja ir tu laimės kūdikis, jisai tu būtum dantis išsipisęs. Būtų kas nors pamatys, kad tu su paspirtuku pizdato būtų. Bet kaip tinsta pirščiukas, tavo pirštas dabar kaip mano atrodo. Tavo mažasis atrodo kaip mano rodomasis. Žinai, tu kaip cherubinų, mažų, tu biblijinių angeliukų, žinai. Amerikiečiai, jeigu mūsų klausot, pažiūrėkit. Aš turėčiau reikalų daug. Amerikiečiai, kas klausos, kiročia, ne, kai buvo OG, kai buvo OG trialas, pažiūrėkit bylos duomenis. Ar nebuvo, kad jam širšį įgėlė? Palauk, nes dėl to į piešinę ranką netilpo. Aha, okei. Okay. Nes kino ir čia aš blogą premisą bairiui pasakau, jūs blėt apie UJ teismą. Nu, bet čia labai referencą reikia žinoti. Jo, nežino, čia reikia žinoti LDK. You must acquit. Jo, jo. Jo, čia reikia LDK. If the glove don't fit, you must acquit. Jo. Tai va, o dėl šviesoforų rimtai, nes aš važiuoju ir aš paspaudžiu ir žaliai įsijungia visur ir toj sankryžoj, per kurią važiuoju, žalia vienu metu įsijungia ir mašinom, ir pestiem. Tai logiška. Nu, tai jeigu įsijungs mašinom žalia, nes mašinos turi tiesiai pravažiuoti, pagrindiniu, tarkim. Ką tada verpysi, tai jeigu mes abu tikim dievų, o aš labiau melsios, tai kam dievas padės? Ne, mano teorija yra, kad tie mygtukai pestiesiams yra psichologinis dalykas. Tai rimtai, tu jį palieti ir jis yra tik tam, kad tu... Kam kurit psichologinį dalyką pestiesiam? Tam, kad tu jaustum kontrolės jausmą kažkokį. Gerai, čia nepatys žmonės, kai slepia, kad žemė plokščiai. Jūs dabar iš manęs juokiatės, kurva, bet aš jums sakau, kas nors parašys komentarus... Kas esat iš fanų šviesoforininkai? Galėtum pagal šitą logiką nespausti jų niekada. Tai aš jų nespaudžiu ir vis tiek praeinu per žalę. Nes mašina būna privažiavus. Tai tą kryptį, kur tam įperi. Tai aš nuo mašinos esu priklausomas, arba nuo mašinos, arba pats paspausi.
O jeigu mašinų visiškai gatvėje nebūtų? Nu, tai eik, nesijungtų savo žalės. Neįsijungtų. Tai kada yra gatvėje, kad nebūtų mašinų vapšė? Naktį, pavyzdžiui, pamandyk. Kas naktį prieik, kai nėra mašinų ir lauk, kol tau žalį įsijungs nespaudamas. Ne, ten geltoną mirksi tada. Tai čia ne visose gatvėse. Ne visose. Yra... Čia keturiose gatvėse Vilniuje geltoną mirksi. Atvaryk prie kablio, kur yra su Kauno. Dabar. Pizdint mane kviečia. Atvaryk prie kablio, 2 valandą nakties. Su bahūrais. Jei taps kietas, nachui. Neįsijungstam. Ir ten šviesoforininkas stovi, paaiškins to. Aš manau, kad čia yra, žinokit, aš manau, kad čia mums yra sudaryta iliuzija pasirinkimo. Jo. Ir tiesiog mes esam... Čia susisiekimo ministerijos, čia jinai toks dalykus darbė. Taip, aš manau, kad čia yra... O, tu na, koks raudonas pirštas. Parodyk dabar, va taip va, delnui į priekį į kamerą parodyk. Kai kurią. Į bet kurią. Į kurią. Mišelino pirštukas. Aha. Oi, tu na. Kaip, čia, žinai, kaip būna pas tos mafijozus italų, kai tos žiedai įkistė čia. Jo, reikia kirp žiedą. Jo, kaip užsmaugęs pirštą tiesiog. Jaučias dabar, kad ne tavo pirštas, pamanyk su jo padrausis. Įsikiš kišiklą. Atrodys, kad ne tu kiši. Balikovasi bybė, va taip, mažai pirštas susigrūda. Ir taip dabar nenorėtum Balikovai grįžt namo, kad tau būtų mergina, kuri tau uždėtų ledo aprūpintas. Aš pats galiu sėdėti. Na, bet tave paglosti, tu paglosti. Eik tu nachui, what the fuck, tai jūs galite mane paglosti. O tai kaip tave? Bet jeigu tau, seni, tau gėjus yra, jeigu čiuvakas šukuosena, va tai va yra pasidaręs. Tai... Ne, tu man pasakai, kad aš vargšiukas ir man užteko. Tu vargšiukas esi. Va. Geriau? Vargšiukas. Man tiek užteko, man nereikia bučkių. O tai ką tu su pana tipo high five'ais tipo susipis? Nu bučkių, bet manau, jas... Aš manau, kad tau man reikia, bet tu nepripažįsti. Žiūrėk, man yra gerai, nėra man dar geriau. Kaip COVID-as. Yra pohai, nėra. Jo. Ką, tu turi merginą, pavyzdžiui? Jo, kiek laiko? 5 metus. Su mano panas? Raganas. Ble, tai aš vienintelis single žmogus. Taip. Tai gerai, tu įneši reikiamo vėjo čianais. Tu būsi tas, kur ateisi su trim kurvom čianais ir dar kažką ten. Įneši lytiškai plintančių lygų vėjo. Jo. Arba žoskai nusigersiu ir ateisiu pirpysas čia visą. Jo, ir... Tai man tas pats gali būti čia nesusijęti. Tai aš pasilgau. Pyktis, kai aš neturiu panos, aš jaučiu žiūrį. Neatsimenu tavo panos vardo, ten Malvinos. Pasilgau žiūrį, bet miegu prie jas durų, ten dar vis kitą įsileisk mane. A, jau rašiai girtas jai bent kartą? Buvusi. Ne, nerašau niekada girtas, aš šiaip nerašau. Ne, savo buvusiai rašiai girtas? Ne. Nepripisios nieko, net nerašiai? Sorry, kad susipykom. Ne. Nebuvo? Ne. Nerašiau nieko. Bliu. Aš kažkaip, ble, aš kai esu girtas, aš kai geriu, pas mane telefas yra paslėptas, taip. Už nieko, nei kelių kontento, nieko nedaug, pas mane telefas yra nieko, net lieka jokios. Man dabar jau. Ką? Kai prasidėjo santykiai, man irgi, taip, nebent geriu vienas ratai, tai būna draugelim pirašinėjai ir kokį story keliu, bet taip, dabar šiaip, jeigu varau kažkai ir miestą gerti ar kažką, jeigu tu geri, telefas kišeniai guli ir taip. Balikovas yra neįtikėjęs gert vienam namuose. A, na, jo, jis turi tą, kur jisai sako, visą laiką reikia į lauką ir būti, taip, o cool ir hip. Su žmonėm, gerti vieni namie, čia yra, blet, taip liudnai skamba, aš vieną kartą geriau. Liudnais, žiauriai, pats geriausias. Vieną kartą geriau namie vienas. No. Išgėriau 8 alaus ir tiesiog klausiau muzikos per ausinukus ir verkiau žiūrėdamas. Bet čia geriausias vakaras, kur problema? Aš verkiau žiūrėdamas per langą, išgėręs 8 alaus ir verkiau dėl nieko, nes tiesiog man liūdna. Tai gerai, ir tu atsikeli ir te, ir tu švairesnis jauties. Taip. Tu jauties pachmėlnas dėl nieko. Ne, nu tau net nebuvo smagu vakar, tu vakar verkiai žiūrėdamas per langą. Bet žiauriai smagu. Jo. Aš kaip perėjau vienas, aš tak nebesupendu, kam su kitais gerai. Aš prisirenku filmų, kurių paprastai nežiūrėčiau. Yra filmas 6,4 MDB. Panai, pas kurio stigmos ant ranko atsiranda ir žiūrėjau viską. Karo dievo pagaliau pažiūrėjau su Nikolu Keidžu. Labai patiko. Ai, čia tas kiriusai jisai vaidino tą, kur neseniai iškeitė. Ukrainietė. Achui, ble. Jie yra ukrainietė. Neseniai iškeitė, žinai. Jis buvo, sėdėjo Amerikoje į kalėjimą ir iškeitė į tą kašiorę, kur Rusijoje įkalino. Jo, jo, tas, tik jisai su ūsais buvo. Tai va, gerai, mums reikia kažkaip Balikovą nukreipti mintis nuo šito. Gerai, pasižiūrėjom. Žinau, kad tu esi širšį. Gerai, aš paguglinsiu greitai, kaip gydyti širšį. Bet atrodo, kad čia specialiai man įkando, kad kontentas būtų jų. Klajumas nusamdė tą širšį. Ten čia viskas yra apgalvota. Širšė ir klajumas. Ir vis labiau tinsta. Kaip širšys. Įgėlimą. Gerai, tau gal tautė padės. Tai angliškai, o, žiūrėk, va, nacionalinis transliuotojas klausė. Klausėte, atsakome, leisti visus lapukus. Žino, kaip aš kaip aš mūsų valstybėje neleisiu visus lapukus tyrinėti mano klikų ir visą kitą. Aš už savo mokesčių mokėtojų pinigus sutikau, kad mane stebėtų ką tik. O turi šitą kelionį, gal čia ta pati, kur man kando?
Gerai, klausite, atsakome, ką daryti, kai gėlė bitė, širšė ar uodas? O, klausom. Palinkai, taip, palinkai. Aha, būti ten, kur širšė ieškok. Taip, bitė, vapsva ir širšė, gėlonies nepalieka ir gali įgelti dar kartą. Širšė. Bet tai paliko, jis ištraukė. Aš mačiau, aš ištraukiu. Tai gal odos gabaliuką kokį ten įpiso? Ne, gelo. Harkė. Jo, aš šiaip čia bitės bajas, kad kai palieka geloninį. Ne, palieka, bet šitą tikrai paliko, aš dar traukiau, tipo. Ne? Aš traukiau, okay. Pats ištraukiau. Rekomendkiliumo pašviestum, rastum. Rekomenduojame šių vabžių netraiškyti, nes sprogus nuo du pusleliai. Paskisleka, va taip. Tas jį toks yra. Aš jie kam nuai nelies manęs, nes... Jeigu išgazdini, paskisleka toks tai... Aš labai garsiai verkiu tiesiog. Šių vabžių netraiškite, nes sprogus nuodų pusleliai. Jų kvapas, kaip pavojaus signalas, gali privilioti dar daugiau vabžių. Tu tiesiog vieną užbuši ir... Hebra atvaro. Bla, sorry, kad taip yra dabar. Gydytoja priminė, kad kai kurie žmonės turi intensyvesnės reakcijas į įkandimus, taip pat priklauso ir nuo įgėlimo vietos. Bet nesako, kaip gydyt. Viskas baigės? Viskas, tiek. Kūrė LRT, blėt, pidarasai jūs. Bet gali į teismą paduoti. Ne, o kodėl? Tai, o tai ką jie sakysi, mes LGBT nepalaikom? Blėt, LRT sakė, blėt, žinokit, pizda būna. Gerai, iki. Viskas tiesiog tau pizda. Klausėte, atsakom. Užsidėk bulvę. Į kuriems žmonėms žlopų. Klausėte, atsakom, kas būna, kai šį gėlė. Pis, nahui. Gerai, kaip elgtis... Kitas klausimas! Gerai, va, kažkoks patikimesnis saitas, neaiškus. Kaip elgtis į gėlimo atveju? Šeši LT. Kas šitą parašė? Nieko nedarykit. Ja. Patepkit... Pagal dar vieną širšę padeda. Pasitepkit saldžiai kažko ir palikite energetinį atidarytą. Papilkis sidro ant žemės. This post is approved by širšė.lt. Gale dar... Jo. Gerai, kaip elgtis su įgėlimo atveju? Skubiai pašalinkite bitės gėluonį. Dan. Ką tu ir padarai? Gerai, kas toliau, blėt? Nes iš jo... Jeigu širšių tik tokas egzistuo, tai jie išsikirptų tą vietą, kur man įgėlė. Žiūrėkit, koks bus tokas. Ne, kur reaktina į kandimą. Čuvakas prie grinskrino, va taip rodo į galių. Netikit, kad čia aš ir šikna pakelė gėluonės, nėra, sakiau, nach. Look what I found. Gerai, pašalinkite gėluonį, nes iš jo dar kurį laiką sunkėsi nuodai. Aš iš kart ištraukiau. Malodėts, gerai. Gėluonį traukite atsargiai, nespausdami pirštais ar pincetu. Jau way past that. Bet nubraukdami plastikinę kortelę ar bukuoju peiliu geleštis kažkui. Bet kiek čia daug reikalų. Nes elgiu su plastikinio kortelė, to pėdėkui įpratis. Jo, darogą pasidarai ant pirštą. Suniukinkit nuodus. Nuo į geltos galūnę numaukite žiedus, tai tu tokių neturi, nes esi viengungis. Mhm. Nusiekite laikrodžius, apyrankės ar kitų papuošimus. Ir nepytaras, nes žiedus. Į geltą ranką ar koją pakelkite. Pakelk ranką, kad nu, gerai. Sumažės tinimas. Nuleisi pydaras. Jos sukeltas tempimas skausmas. Nukentėjusiam duokite išgerti antialerginių, antihizimistinių vaistų. Tai... Antihistamininių, jo, kad ne, nežėtų. Jo, patro, klausimą turi, kas yra. Darytas šulė šitokios, jei pakelk ranką. Jei nukentėjęs, žmogus turi su savimi adrenalino. Turi su savimi adrenalino? Bet kas skaito šitą dar su geluoniu viduje? Aha, netrauk liuoti. Ir viskas, va, nu tai tiek. Pulvės dėti nereikia ant šių. Tiesiog kentiek. Jo. Kaip visi lietuviai. Kaip bachoras, bet bliau, kaip tau ištino. Ai, tu savo, kokia sasiska. Koks jis sasiskinis pirštas. Dėnį devytą. Ne, pasižinai, kas jie. Bliad, reiks užfotoshopint, kai tą ledų regelį. Nufotinė. Va, davai, foto op. Reiksiu nauk per kamerą dar, ne, bet visi dideli. visi pirštai dideli. Taip mano kaip kūdikio rankas yra, jas tokios staros, taip. Sen, tu mano nematė suspaustų. Ne, nu tu tiesiog didelis žmogus. Bet pasi iš tos pusės, jeigu taip va nufotinė. Taip, neproporcingai didelės rankas. Trūksta va fliuką. Tai gerai, tu bibis reiškia didelis. Jas labai švelnos, aš labai švelnus žmogus. Parodė. Mane šiaip meškiukų pravardžioja merginos. Aš žinai, kad dar meškiukų priraždžioja? Tai gerai, sveikai. Švelnas labai. Oho, tikrai švelnas. Jo, aš visas labai švelnas. Ir čia negėjiška, ką tik buvo, ką mes... Čia negėjiška, okei. Ne, kislekui tai čia jau gėjiška, viskas. Ne. Nebent tau patiko. Visai normaliai. Tai gėjai tada. Balikovas yra fit. Žinojat, kad Balikovas sportuoja kiekvieną dieną? Jo, aš nesu fit, aš tik bėgioju, aš nekilnoju svarmenųjų. Tai tu fit, tai tu bėgioji. Aš tik kardio darau. Tai tu fit.
Aš turėčiau kokius 4 kg numesti dar. Žiūrėk, aš labai, mano abu tėvai labai nutukia yra. Mano abu labai tėvai nutukia yra. Ir žinai, kai gali veidrodį, gali pasižiūrėti, koks tu būsi, žinai, kai savo tėvas pažiūri. Tai jo, ir aš... Aš dachuja džinsų nešiausiu. Ką reiškia dachuja džinsų? Tiesiog kelias poras? Tai mano tėvas, kai svečius atvažiuoja, jis visas džinsinis. Aš jaučiu, kad pupų dėdė nešiojo 2 džinsų. Jo, mano vaikai su manim nebendraus. Jo, tai jis, jeigu galėtų, jis dar džinsinis batus turėjo, bet negali. Pupų dėdė 2 džinsų poras, vieną kitos nešiojo, kad nepramyštų per vieną kiaurą. Per vienas. Nu tai va, tai Balikovas dafiga sportuoja. Tai Balikovai, padėk... Kisliakas vaikšto į žygius, bet ne. Bet, aš nebeinu į žygius jau. Aš dabar tik nakvoju miške. Duok man kažkokių patarimų, kaip pasidaryti fit kaip tu. Aš buvau labai priaugęs. Kad turėtume irgi pointą išsiskirti panom. Aš kitą klausimą. Tu seniau tai į džymą nevaikštojo, pirmą kartą ateini į džymą, ką tu darai, kaip tu išsiaiškini, ką veikti tenai. Aš tik nes tu neseniai visai pridėjai tiesiog pastoviai. Iš manęs prikolino žmonės. Iš manęs joka... Aš, ta pirma diena tavo džyme, tu atėjai... Aš nesu palietęs nei vieno treniruoklio. Aš einu virš 2 metų jau salę ir aš einu tik ant kelio. Tu ką tu atspaudimus darai į lobiją? Aš tik ant kelio bėgioju. Į pirtį, žinai. Aš tik ant kelio bėgioju. Aš nesu nei vieno treniruoklio. Ne? Ir aš iš pradžių bėgiau, kad numestu... Jis ateina kur tą kelį. Aš nenulipu nuo tą kelio, na. Kislekas, ai, ką jūs suprantat, na. Čia, blėt, auksas yra, jis kaip. Seni, tu auksas esi. Tu savo akių obolius pamatytum tikrai auksas spalvos. Aš pagal svorį auksas esu. Tankis geras. Ne, šiaip, aš tiesiog pradėjau bėgiot, kad numest ant svorio, nes svėriu 95 vienu metu. Ir tad dabar svėriu 84, žinai. Mhm. 10 kilo? Virš. Jam kažkada rūkykloj sakė, seni, tau ne šituo tą kelių rūpintis. Reikia. Aš buvau nutukęs. Mes supratom, kislekai, mes pagavom taip, tą kelią. Aš nesustosiu. Pagavom, sustokiau. Aš nesustosiu, blė. Aš kai vyktis ant tą kelią, aš nesustosiu. Gerai, grįžo, okei, okay, iš off-roado išvažiavo. Jeigu tu būtum pirštas, tai būtum šitas. Va šitas, va. Jokingiausia. Lėkai. Be šansų, ką aš čia veikiu, blėt. Nu, gerai, nu, tai atvarai ir bėgioji ir kas tada. Tai ką, tu tipa, nežinai, kaip hantelį pakelt, tu tipa hantelį dantinkį? Aš nenoriu rumenų turėti, aš nenoriu rumeningas būti. O tai ko tu nori? Aš noriu būti plonas. Ai, supratau. Aš noriu būti kaip David Bowie, kai ant kokso buvo. Kaip Pete Davidsonas nori būti. Jo. Ne? Žinai, ką Davidas Bowie darė, kad būtų toks plonas. Pisosi su vyrais. Bet čia negėjai, bet čia negėjai. Ne, jam nepatiko. Ir žodžiu, ir pradėjau bėgioti dėl, kad numesu oro, o paskui pasilikau dėl psichologinės sveikatos. Okay. Tu, kaip heroinas, atėjau dėl narkotikų. Likau dėl hebros. Likau dėl folijos nemokamos. Man taip patinka, kai šiukšda. Blė, bet kodėl širšės egzistuoja dar, na, aš nesuprantu, blė. Jos iš tikrųjų nieko gero nedaro. Nu ką daro? Bitė neša medų. Bet aš čiūju, taip, ekosistemai, jeigu dinktų širšės, vis tiek kažką supistum. Gerai, pala, tu... Čia panašiai kaip sulaiko kontinuumai, kai grįžti į praeitį, jau kažką pajūdini pizdavo. Nieko neatsitiktų, čia pisa protatė. Jo, jis tu toks pat užtikrintas apie tai, kad pribožinas nušautas yra. Dėl širšės, nieko. Nežino dabar, nuo kurio pradėti. O tai tu nesportuoji dabar jau? Aš džiu-džitsu vaikštau, tik atostogas buvo dabar. Tau ar džiu-džitsu? Jie išėjo nuo Dominiko patostogas. Nuo kalno nusileido džiu-džitsu meistras pagrindinis. Dominikas sako, užspaugė džiu-džitsu ir pabaigiau kovos meną, žinai, levelį perėjo viskas. Tai va, nusileido čuvakas. Raimis džiu-džitsu, sako visi. Jo, visi geriausi treneriai yra, kur... Reikia visiems diržus išskalbtai, sustojo džiu-džitsu. Antanas kickboks. Tai va, tai pasakė, kad visi eina atostogų. Man buvo, aš taip muitaja, jau atsimenu, ir Pašo toks, toks yra treneris. Ir aš jo niekada gyvenime nesustikdau niekur mieste, tik kai ėjau pas jį treniruoti. Vaidžių peštynės. Aš nesuprantu, ar čia kažkokia minčių gale, ar ne, bet aš praleidžiu trenkę ir paliubomu sutiksiu į miestą. Visai, kai tik praleidi trenkę, tada jį matai. Šiaip niekur nesutinki niekada gyvenime, bet kai praleidi trenkę, pisis pra tave su dviračiu. Ei, kada, kur nemačiau tas trenkėse? Nes nebuvau. Ir kaip tu sekis muitai? Muitai? Mhm. Per sunku. Kas per sunku tau? Tu fit esi? Aš nuėjau, į trenkę nuėjau, muitai, grįždau namo, atsisėsiu ant lovos ir aš supratau, kad aš nieko negalėsiu daryti šiandien ir toks guli. Ir netingi telefą pakelt pasižiūrėti, kas naujo, tipo, tiesiog tai vat pragu. Ai, tai tu persistengdavai, reiškia, tu bandydavai visus pradėti. Nu, aš darydavau su tais žiauriausiais bičiais. Ai, patys. Aš tai net apšilimų nedavau. Per silpnai aš ateinu, va, aš į džidžį. Kim ateinu, va. Ką, išjung kūrą. Kai karūti.
Ir viskas. Yra, čia yra žirno tėvuko dalykas, viskas. Ne. Aš nieko, da, net aš ten visi bėgiodavo ratus, aš tipo pasidėdavo biškį. Bet tai vienas tu, bėgdavo. Tu imtynės eina, ne? Jo. E, tai pažiūrėj, jeigu tipo mieste vis man tai trenktų per šikną koks bičas. Tai priklauso kas. Tai tu jį taklintum. Tai labai priklauso kas. Jeigu stipresnis, tai jeigu stipresnis, props to him. Sakyčiau, antrą žandą atsukčiau vismas. O jeigu slabakas, tai tada, blė, pizdajau. Bet tai šikną išvalgyčiau. Net jeigu slabakas, tai tu ką, jūs ant žemės taip... Kas? Net jeigu slabakas, tu ne, nu, tu imtynės. Aš Tu tepintum jį. Dominikas tiek viską atlankęs yra, kad aš galiu, susukt kaip balioną. Ne, man nereiktų laužyti. Aš galėčiau, jeigu mane, mes, tipo, jeigu tu eitum taip muštis, nu, tai ten visko gali nutikti čia gatvė. Ten tave gali, tu vis tiek tave gali, tave gali vaikas pastumti, užkliusi už šito ir tu atsitrenksi na, fikį asfaltą. Vaikas pastumti. Nu, tipo, supranti. Jo. Bet jeigu kalbant, kad mes, tipo, susikybom, tu ten, pavyzdžiui, kažkaip sugalvoji arti manęs labai būt, man net nereiktų ant žemės nueit, aš tave galėčiau nutraukti taip stipriai iš savo masės, kad tu tiesiog veidu į priekį, va, taip skristum į asfaltą. Mūsų svorio skirtumų. Jo. Man nereiktų net atsigult. Jo, tu va taip, aš likčiau stovėt. Aš ginčiu, aš silpnas. Tiesiog, čia jiu-jitsu yra. Bet šiaip, bet jiu-jitsu yra skirtas tiem, jis yra skirtas visiem kūno tipam. Nes visi kovos menai, kuriuos aš lankiau, visuose reikia kažkiek jėgos. Visų reikia šiaip jėgos, bet kuo sportas turi mažiau būdų išsilaužyt, tuo reikia labiau jėgos. Nu, pavyzdžiui, bokse, ten nereikia daug jėgos, nu, bet jeigu tu esi labai mažiukas prieš labai didelį, labai sunku. Su smaugimu tu gali mažiukas užsmaugti. Ten nepaimsi vien techniką, jo. Jo, jeigu didesnis, jo. Tai va. Tai jiu-jitsu iš tikro yra artimiausias dalykas paprastam žmogui, kuris bijo kovos menų ir bijo gauti snukį. Nenori susižalot. Niekada išsukioji tas rankas į kojas per triešas. Tai, blia, kontaktinis sportas. Tai seniai, o tu žinai, kas yra labiausiai traumingas sportas pasaulyje? Badmintonas, blia. Aš kai tu ištraukai šitą. Sakė tėvą. Ką tik sugalvojau. Karočia, Joe Roganas momentas baigės, tiesiog man, aš, jeigu varysit, aš labai rekomenduoju jiu-jitsu. O tai Bruce Lee tipo pauzeris yra, ne? Jis iš tikrųjų nėra. Jo, jis legit buvo. Šūdas. Seniai. Legit? Nu, tipo, į galvą, jeigu tipo savygina, tai tau užtenka futbolą laikyti. Vis tiek geriai matkė mokėnė, jo. Kovos, nes... Jo. Tau užtenka tipo būti sportiškam, kad apsigint. Jo. Nes tipo, jeigu tu, pavyzdžiui, žaidi futbolą, pavyzdžiui, kašyje žmonės, net kašyje pasistumdo, reikia ten charakterio turėti. Jo, tu ten iš alkūnės gali gauti. Reakcijos geros reikia, tu sportiškas, tu stiprus, tu didelis, bet to ten, blėt, daug fiziškumo pavyzdžiui, yra. Pūlą gerai žaidi, nelabai jau. Aš žaidžiu pūlą gerai. Bet nelabai padėstų. Nu, bet pūlas toks labiau kaip šachmatų, bet jeigu sportas bent biškio kontakto turi, tu jau apsigint gatvėj daug maž gali, o jeigu jau negali prieš kažką tai, tai tu būtum negalėjęs net ir lankęs kažką tai greičiausiai, nes, nu, tipo, tu arba profesionalas, arba tu moki gatvėje apsigint. Nebeigia iš vieno smūgio užmūžį. Ne, negalėčiau aš. Aš neturiu smūgio jėgos. Neda Zimantas turi stipresnį smūgį. Bet tu turi labai daug pykčio. Blia, tiesiog. Ne, buvo laikas, kai turėjau labai daug pykščio. Dabar nebe? Ne, dabar gerai. Kiek maždaug turi pykščio dabar, tai procentaliai? Šią sekundę? Nulį. Nulį? Taip. Reik bent biškį pykčio pasilikti visą laiką. Kad... Ne, man buvo, ne, pyktis man būna momentai. Bet tu man anksčiau labai piktas. Buvo, taip, laiką. Aš buvau labai piktas. Jo. Bet čia mano problema buvo. Jo. Dabar nebe piktas? Išėjo žmonės. Tai va. Ką čia draudžiama klausimą? Tai va, bet iš tikrųjų, o va, žinot ką, vieną dalyko nepasakiau. Būtų smagus mūsų pirmam podcast'ui kartu pasakymas. Su jumis bendraudamas ir šiaip pat Viktoras, su kuriuo mes bendraudom, tiesiog aš jam bandau komplimentą sakyti. Kandimą fotkina, ką tu į e-policiją? Balikovas man labai padėjo grįžti prie stand-up'o. Bet tu negrįžai. Oho, kokia pagalba. Nėras, bet koks tu bibisis. Aš tau nuširdžiai sakau, tavęs nėra stand-up. Aš tau open mic. Tai aš pernėme. Aš šiemet buvau daugiau kartų ant scenos. Tiek, kiek aš užlipu dabar, yra tiek, kiek aš spėju. Ir čia yra, ir geriau aš užlipsiu 3 kartus open mic'us ir parašysiu 3 bajerius iš viso, negu aš, nu, tipo, iš... Man malonu, kad tu taip galvoji, kad aš tau padėjau, bet tavęs nėra stand-up. Nu, nedarau dabar dar, tipo, nu, už babkės, bet open mic'inu. Nu, nors tu, tipo, turi daryti ir gali daryti, bet tu tiesiog... O kiek norėtum, kad aš open mic'inčiau per savaitę?
nu, tai vieną kartą, bent jau vieną kartą tikrai gali Tai buvo toks du mėnesiai, tokio, kur vieną kartą per savaitę būdavo. Nu, bet tu negrįžai. Eiktum. Nu, reikia, būkim, žinai, atviri. Ne, žinok, čia yra dalykas, mano... Mane, jau yra keitas jėkingas storiliukas jau. Stand-up tu turi to gyventi, tu turi čia, negali būti tau side job. Viktorijas tau padėjo mažiau stand-up. Aš tą suvėtau. Ai, karočiu, okay. Pasitinę kartą komplimentus. Nu. Bet tai pas tavo tas pertraukas tokias, nu, tipo... Ne, ką, žinu, man gerai, man vienu konkurentų mažiau, jeigu tu ne stand-up, nežinai. Tai. Jo, jo, jo. Taip, taip. O dabar reklama. Top 3 būdai išlaikyti emocinę sveikatą mokykloje. Trečioje vietoje. Paklausti, kas yra seni, nesiparink. Antroje vietoje. Ištrinti internetą, kad mama negalėtų tikrinti elektroninio dienyną. Pirmoje vietoje. Samsung konkursas Soul for Tomorrow. Ultra pirmoje vietoje. Gaut 5 štukas. Jeigu tau patiko šitos integracijos pradžia, reiškia arba mėgsti memus, arba esi 9-12 klasių moksleivis. Kurių protingų ir augančių galvų Samsungas ir ieško. Čia kažkaip netaip nuskambėjo. Solve for Tomorrow tai yra projektas, kurio metu jaunimas galės varžytis kurdami idėjas, kaip mokyklose sustiprinti emocinę sveikatą, sumažinti patyčias, anksti bendramžiuose atpažinti depresiją ir taip toliau. Jeigu esi 9-12 klasių moksleivis arba tokių pažįsti, tai kviesk juos spausti nuorodą video aprašyme ir registruotis į Samsung Solve for Tomorrow projektą. Ten bus galima laimėti 5000 eurų Samsung techniką įsigyti ir dar 5000 eurų tai idėjai, kurią sugalvosi įgyvendinti. Nu gerai, gal nebuvo 200 šimtukai. Tai kiek šimtukų buvo? Pa, čia apie Samsungą. Taip, bet kiek šimtukų gavai? Nu nesvarbu. Nu nei vieno, ne? 97 visi. A, nu tai va. Žodžiu. Gerai, iš Matiegos 96, iš fizikos 97, iš anglų 95. Aš vieną ar 200 turėjau, man. Ne, visi virš 95. Vieną matu, rusų turėjau 95 plus, nu čia šimtukai yra. Man ne, man... žinai, kodėl šimtukai svedinės, nes šimtus turi būti. Jo, man atrodo, jis turi pointą kažkokį. Nu gerai, bet jeigu būtų štuka eurų, tai aš nebūčiau iš visų egzų kiam minučių anksčiau išėjęs. Gerai, galime rašyti jau. Je. Žodžiu, jeigu esat 9-12 klasių moksleivis, Samsungas turi tokį kaip ir projektą, Solve for Tomorrow vadinasi. Kas tai yra, kad jūs esat moksleiviai, sugalvojat kažkokią tai sistemą, idėją, bairį, video, kažkokią tai instaliaciją. Nu žodžiu, čia jūsų jau reikalas, kaip pagerinti emocinę sveikatą mokyklai. Tai reiškia, kaip užtikrinti, kaip anksčiau pastebėti, kas depresija serga iš draugų, ten patyčia sumažinti. Nustot tyčiotis tiesiog reikia. Nustot tyčiotis, visi šitie dalykai. Ir geriausia idėja, ten vyks keliais etapais šitas Samsungo projektas, geriausia idėja, kuri laimės net 5 štukas eurų techniką įsigyti iš Samsungo ir dar 5 štukas tai idėjai įgyvendinti. Tai didžiulis prizinis fondas, dalyvaukit, spauskit nuorodą video aprašymą pačioje, kurią čia nais matot. Samsungas užsiema tokia filantropija, čia filantropija skaitos. Aš kai dirbau uoste, buvo kolega mano Samsungas. Vienas. Kolega Samsungas. Kodėl tu lipi ant mano punchline? Nu, tipo, buvo vienas azijietis kolega ir jo klyčka Samsungas. Vienas, koks nors vardas buvo? Samsungas. Samsungas už ką? Nes jis azijietis buvo. Klyčiakas tiesiog pasakė punchline. Ne, tu užlipi. Aš galvoju, žinau, kad bus kitai sočiai. Seniai, aš tikrai negalėjau patikėti, kad taip pirmai su Samsungu. Tu neduodė man papasakot. Atsipešau. O, atsiprašau už tai. Nu, papasakot iš naujo, mes atsiprašau, kad negirdėjom. Nu, dabar nebus. Ir dar su taištinusia ranka. Nu, nes jis iš Kazakstano, ten žmonės irgi. Jis net nesijėtis tada. Gerai, spauskit nuorodą video prašymą pačioje ir solvinkit rytojų. Tiesiog, aš pasakau tada, kad tas visi užsižvengia ir vėl, štai va, Samsungas. Aš buvau vaikas. Čiom sylą, brat. Ir man jau tada pradėjo tokios egzistencinės mintis, taip pradėjo... Nes tu rūkai nuo 8. Ne tu rūkai ten nuo 8? Kas rūko nuo 8? Kas man sakė, kad rūko nuo 8? Aš ne 16. Ai, atsiprašau. Ir aš buvau jau vaikas ir toks, aš buvau, o kodėl mes čia esam? Žinau, kodėl mes čia gyvenam? Taip, ja, ir aš nuėjau pas mamą, taip, o kodėl? Nes tai reikėjo skirybės prieš gyventi. Jo.
Gerai, nebetesiu. Tada tėvų išėjo. Jo. 3 metai. Nu tai blėt, nu tai kurie žmogus ne, bet tėvų, tai aš irgi galvoju apie tokius. Mano labai laiminga vaikystė buvo. Labai laiminga vaikystė buvo. Kas yra laiminga vaikystė, define? Aš turėjau viską, ką aš noriu, man mama viską leisdavo. Mano mama geriausia pasaulyje. Taip, jinai gal emociškai sunkiai meilė išreiškia žodžiais, bet veiksmais išreiškia. Jinai man nesako, kad mane myli, bet iš savo veiksmų man leidžia suprast, kad mane myli. Right. Pas mane tokia šeima. Pats sugalvodavai. Ne, pas mane tokia šeima yra. Okay, nu, aš atsimenu, atėjau pas mamą ir sakau, Kaip jinai parodo, kad jinai tave myli? Nu, paklausia, kaip sekas, ar kažko reikia. Nes pas mane šeima tokia šiaurietiška visai. Mes žodžiais, mum žodis myliu nelabai kažką reiškia, tipo. Okay. Mes parodom veiksmais, rūpeščių. Gerai, koks yra veiksmas, kad parodyt meilę? Paskambini. Klausia, kaip gyveni, ar tau kažko reikia? Sen du kartus į kairę ir šiftas, taip. Kislekas tiesiog neatlaikė. Jums patinka šitas balansas tarp labai rimtos. Jo, ble, nu nes ir tai. Ok, gerai, nu, tai rūpestis, nu. Bet žinai, kad žmonės ir ausimis myli. Nu, kad tipo reikia pasakyti, kad myliu. Aš suprantu ir man to reikia. Aš sakau, kad myliu žmogui, kurį myli. Ai, tu sakai, bet man, okay. Mano šeimoj. Per ilgai užstrigę, sakai. Aš sakau. Jis lėkas kur ketvirtą. Mes su palikom sėdėm ant Kristės. Tipo, kai aš laukiu, kol Viktis mane namo parveš, jisai nenustoja. Na, mane mama darbai išmyli. Ir klajumas tiesiog turi dar du maišus ir jis nepaleidžia. Na, a ne, papasakok man. Lėkas eina dabar per visą aptarį ir visus veikus dabušinė. Aš jau hatą į indus išplovęs. Aš tas pizzos dėžės sukriovės, kas nors valgė šitą ir man išmės. Ten kraštų, tai kaip bumerangų pridėta. Ir Viktis tiesiog visą laiką užkimba ant klajumą, tai papasakok. Nu, davai. Ir klekas, bliats, nu vėl. Nu gerai, pabaik, valykovai, sorry. Apie meilę, tu sakai meilės. Apie meilę, aš sakiau, nu, taip, taip yra, mama, bet aš norėjau paklausyti apie gyvenimą, taip paprasim, kad dėl ko mes taip esam, žinai. Ir aš nepamiršiu, aš labai mažas vaikas buvo, čia mano vienas pirmų atsiminimų ir aš atėjau pas mamą ir sakau, o kodėl mes čia esame, kodėl mes iš visi pagyvenam, ir kažkas bus paskui, tipo, kodėl, koks tikslas, tipo, ir mama tiesiog man sako, nes fainai. Ai. Viskas, nes fainai. Nu tai va, tai tu, va tai. Ir aš, man tas išliko iki dabar ir aš tiesiog, žinai, nu, kad būtų viskas fainai, kad nebūtų pykčių, nu tipo. Fair enough, respect. Nu pyktis yra kaip šūdas, kurį tu laikai ir nešikė, tipo. Mano. Ir tu turi sustaikę, kad išsišykęs jaustumės, žinai. Tiesa, čia yra pats galutinis taškas, taip. Bet nesusipyk niekada, man yra daug blogiau, negu niekada nesusitaikė. O konfrontacijos šiaip aš labai vengiu, jo, aš gal dėl to, žinai, ir nu, nerašau panom pirmas. Aš šiaip labai ilgai galvoju, kad aš negalėčiau, pavyzdžiui, būti įdarbinęs žmogaus, nes aš nesugebėčiau atleisti. Taip. Aš nesugebėčiau pasakyti, žinok, viskas. Pakelt balso, šnekėti, išreikšti problemas, dar kažkas ir šitie dalykai. Ir pas mane šeimoje, pavyzdžiui, taip negalima būdavo daryti. Pas mane šeimoje emocinio raštingumo labai mažai būdavo. Pas visus, blėti. Bet tu, tipo, ateini ir pyktis negalima, mano tėvai nesipykdavo prie manęs. Kažkas jau, tipo, tėvas, kažką nori. Ne, nu, bet ir iš karto visi pasislepia. Gerai, tipo. Ne, bet tu autistas. Jo, ne, tu palieti autistas. Bet jeigu tu matai, tai jie nesipykt, hatai. Tu užaugi debilas, nes po to per tave vaikšto žmonės. Nes jie ateina, nes yra žmonė. Man taip yra. Jo, nes ir po to, kai aš, tipo, kai versle ateina, tau, blėti, žmogus skambina ir jis ant tavęs baubia. Jo, jo. Ir jis tau sako, ką tu čia, blėti, padarėjai reklamą. Na, hui, man nieko neparduoda, ką tu čia darai. Ir tu, jo, bet tu valykovai dabar dachuja pinigų turi. Nu, aš tiesiog dirbu standartą. Žinai, dėl ko dachuja turi pinigų, jis legenda, jis nesineleidžia pinigų. Aš šiaip labai taupusas. Pesupent, yra žmonės, kurie taupa, jis tiesiog niekam neleidžia pinigų. Bet ne dėl to jis taupa, jis jam nieko nereik, nachui. Aš tiesiog noriu būtą nusipirkti, bet aš šiaip labai neišlaidus. Už kešą. Ne, aš simsiu paskolą, jau čia bet su labai dideliu pradiniu įnašu. Jo, su labai dideliu pradiniu įnašu. Bet jo, nu aš darau solo stand-up turą. Aš noriu nešti. Ne, tai sėkmingai artėjo link 10 tūkstančių bilietų parduotų. Tai šiaip. Molodės. Vyks legenda jie. Kodėl? Ne, aš tiesiog aš labai myliu tai, ką darau. Nes nu jaučia, seniu, blėt, nu tipo... Kiek darai pasirinkti? Galit mane pagirbi iš kiri. Nu gerai, davai apie tave, Kislekai. Kai jis viens kitą kiri, na. Gerai, Kislekai, tu dachuja pinigų turi, davai. Neturiu. Gerai, neturiu. Gerai, Kislekai, pasakyk, ko tu. Gerai, abu po komplimentą Kislekui. Kislekas yra... Užteks gerai. Kislekas yra mano pirmas comedy buddy. Nu, man čia asmeniškas komplimentas, tipo, bet tu labai... Jo. Mes labai aš nėra, kad 100% pasitikiu tavo skonio humoro, bet pasitikiu.
Jis toks ir atsinčia man čia jokinga, geras, nežinau, aš tai pakeišiu, matau papostinti jau. Na, tu sinti man tada. Ok, gerai. Aš jiems laik siunčiu paklausti, ar jokinga. Yeah. Fair enough. Mm. Tai jis man yra užsivadinęs messengerį, jokingas šitas. Suklaustuk. Ištinės pirštas. Michelin buddy. Kisliakas turi tokį nesustabdomą kalbos dalyką, kurio aš, pavyzdžiui, kaip komikas neturiu ir tau pavydžiu nuoširdžiai. Jie turi gali šnekėti be sustojimo. Ir gali iki tiek dagrindint, kada jis iki jokingo kažko. Jisai nebijo nesustoti. Pavyzdžiui, šitą Katleris turi. Jo, Katleris turi. Jo, šitą tu turi. Emilis Jakubas turi. Jo, Emilis Jakubas. Emilis turi. Jo, vat kur žmonės gali tiesiog tipo spitinti. Kur gali bazarint. Na, kodai įgūdį. Dagrindint, jo. Nes mane, pavyzdžiui, nežinau, ar tu jauti tą anxiety, bet mane, pavyzdžiui, anxiety kartais sustabdo. Kad aš nedaisi. Jo, kur tu... Tada bandai kažką paklausyti. Zizi, tu tada pamatai žvilgsnius kitų ir toksai... Aš buvau Kriokvai drusų kasyklose, ten žmonės varė senti. Buvo pavyzdžiui druskas ir jinai baigės. Jo. Ką jie darė, jis jau piso gilintą. Ir spėlė per džemperį matos, matau jau, kai komplimentų pasakiau. Ne, aš maikinu siemę prieš tai, kad matytus pat. Mes su tavim šnekėjom kažkada. Ir kažkaip gimė mintis, kad visada, kada kaunietis tau visą laiką leis žinot, kad jis yra kaunietis. A jo, gali būti šitas. Čia kaip čia naujas veganizmas yra. Tu vis... Jo. Aš taip... Šiaip tai Kaune tenais viskas. Ir aš sąžinį žmonės ir gyvenant Kaune jis pyksta, bet taip, aš taip prieš jūs, tai visai nieko aš kaip ir neturiu. Man bet... nepatinka ten labai. Kas nepatinka? Aš nežinau, aš nemėgstu Kauną. Kažkodėl ir vis laikai Kauną atvažiuoja ir vaikšti ten taip agatam ir kažką labai visi žiūri tiesiog. Ir ten šiaip taip nemalonu. Tu garsenybė gal? Nu va, pavyzdžiui. Ne, bet ten nu, kažkaip nežinau. Visą laiką visi užvairiosi, tokie, kur taip arba jau nuteisti, arba dar nenuteisti. Nu, aš turiu vieną gerą draugą kaunietį. Man nors reikia turėti vieną. Nu, aš paną turiu iš Kauną, bet taip man... Jo, aš turėjau, bet... Turėjai vieną. not cool. Aš sakau, aš manau, kad mes turim užbaigti su Kaunu, tiesiog. O ką man reikia išlyginti Lidl aikštelę jį padaryti, ką? Ką tai? Aš negaliu įsipilti jokią stiklinę tą kultą, nes aš dabar, blėt, bijau, kad aš išgersiu širšę, tipo. Ne, tai pasižiūrėk, jeigu nėra, tiesiog tenais, nes jinai viršui plūduriuos. Nu, aš suprantu, bet nesimato. Pakretyk, jeigu nezvim, bet tai... Bet ten tamsų viduje. Tai viskas, tai nėra, saugu. Aiškiai. Nėra, aš jaučiu, kad nėra širšės. Ne širšės, kratimas čia. Aš tik nežinau, aš manau, kad mes turėtume jau, nu, tipo, mes turėtume suaugt biškį jau. Bet tai praplėšt, gerai, tai ką tu siūlai, praplėčiam Vilnių į Kauno vietą? Sudinti miškais. Bet tai ta neužtenka miškų? Viskas gerai su to Kauno. Nu, tik kad Visvaldas, tipo, bet ką žinau, tipo, tegul tu būna. Nežinau. Kaune yra gera stand-up'o publika, pripažinkim. Viena geriausia. Jeigu jie neturi ten nieko, jeigu arguably išsijungia. Negeriausia Lietuvoje. Jie visą laiką išsijungia ir jie jau tiek yra pažengę, kad žino, jog taip reikia tiliau kalbėti, kaip pasirodymas vyksta. Na, taip. Gerai, gerai, vėl, pliusai, minusai. Duok minusų aiškių Kauno. Nu, Kauno pliusai, aš manau, kad... Šiaip aš, blėt, nežinau istorijos, bet aš spėju, kad istoriškai jie taip daug yra pasitarnavę Lietuvai, išskyrus, kad nužudė labai daug žydų. Kauniečiai būtent? Jo, šitas, manau, yra blogai, bet istoriškai, tai manau, kad Kaunas tipo daug gerų dalykų padarys. Na vėlgi, ten tipo etniškai švariausias miestas. Ką reiškia etniškai švariausias? 96% lietuvių. Beveik 100% lietuvių yra, jokių priemaišų nachui. Okay, tai jokio čia... MSG. Okay, gerai, tai čia gerai. Jo. Okay. Jie labai daug yra davę darbo Knyspeliui. Su įvykiais sukrėtusis Lietuvą. Aha. Didžioji dalis nusikalstamumai realyje Kaunas Klaipėda. Tai tam Dailiui Dargiui. Nu, tai jo, Dailiui Dargiui, va. Jo. Nes Vilnius taip pat turėjo vieną didelę. Nu, ir brigadą. Tipo, brigadą turėjo. Ir po to visokios mažos, ten delfinai. Aš turiu apie brigadą pasakyti, kad okay, tipo, su viso pagerba ir nepagerba, ir kad ir ką jūs jaučiat, bet come on, tavęs me, Dekanidze, ne, tu esi mafijos bosas, tu išvažiuoji į kitą šalį su jobanu geltonu bambą. Nu ką, nu blėt. Kur... Davė FSG. Jūs vadovėlį neskaitėt, kad jeigu tu turi babkės, jų nereik rodyt. Pagrindinis dalykas, čiuo su... Čia su salotiniu babu. Jo, ne su geltonu, su vieninteliu kurva Baltijos šalys. Neoninis. Geltonas. Neoninis, aš mačiau dar tą video. Geltonas. Neoninis, taigi neoniniai geltonas? Tikrai geltonas. Nu, žinai, ta ryškiausia spalva, ta žalia geltona, kai su jungi. Geltonas, tikrai, geltonas, bamba. Gal neoninė geltona, bet geltona. Bet jūs čia ginčiatės, ar suknelė baltai auksinė, bėlina juoda. Ne tame esmė, čiuos tiesiog su išblėt per 5 km šviečiančių automobilių, jis paieškamas yra. Jis išvažiavo, blėt, į Latviją su juo.
Tai, nu, nėra smart. Ne, ne kaip galėtų iš Balikovo pasimokyti. Vat Balikovas turi barbių, bet jo, jis neleidžia. Jo, tu niekada nežinai, jis turi pinigų. Jis atrodo, kad be, tipo, už mane mažiau uždirbti. Jo. Ne, bet, pas, bet Balikovas džipą turi gerą. Ai, nu, aš, jo, jis lizinginis, aš moku paskui. Lavon, lavon vežį. Po, kai kurvas vežiu, joms tai pohoj, jos tai kasko ne, negramdo na langą, štai. Šliuchavozas. Šliuchavozas turi. Jo, jo. Tai va, tai Kaunas, aš nežinau, ką dar gerą tavęs yra. Daugiausia fortų Kaune yra. O minusai? Tai čia pliusas. Nu, bet minusas yra, daug nusikalstumo labai. Aš manau, kad Kaunas labai daug nedamoka mokesčių mum. Aš tau trūksta mokesčių iš kur? Ne man, bet šaliai, manau. Mm. Tai galvoji dėl to individualiai veiklai kelia mokesčius, ne dėl to, kad aš Kaunas... Aš žinau dėl ko, aš nesuprendu šitos sistemas, bet manau, kad jeigu mes imtume miestus, iš Kauno trūktų mokesčių tikrai. Mm-hmm. Daugiau, kas yra... ten vis laikai atvažiuoja, atrodo, kad jie tipo, kur įvyko karas, ir tada jie tiesiog, mes paliksim, kaip buvo... Šiaip man atrodo, kad jie ten kažkaip tvarkas. Bet... Reikia reparacijų gal? Ne. Ne, ne, ne. Normaliai. Nu, man tai labai visą laiką Kaune patinka, aš kai nuvažiuoju, man ten aфиgenai. Bet tu galbėjai apie komedijos publiką ar šiaip apie miestą? Kaip... Ir apie miestą, ir apie komedijos publiką, iš viso aфиgenai. Komedijos žaislė vienolyną. Komedijos publika geriausia ir ten būdavo geriausi tūsai. Ir Klaipėdo ir Kaune būdavo geriausi ten tūsai. Tiek barų, fainų, nu, aš aišku, kad aš tikai nebūnu ten, man jie nėra atsibodę, bet aš nuintu ten tą kultūrą, tipo, ten po Laisvės Alėją, ten... Ta, aš gal mažai būnu, tai aš dėl to... Prie Soboro tokio, pavalgyti, tipo, yra tas laukas, nu man ten aфиgenas tiesiog vietos, man labai patinka Kaune visą laiką. Bet negyvenčiau. Žinai, kas yra Kaune? Tu pailsi nuo Vilniaus. Jo, jo. Vakar. Štai, jūs pavargę nuo Vilniaus esat? Nu, blembai, užpisa kartais. Tu, tas aš tai pačios ne, gatvės, ne, tas pas, dar kažkas. Ne, nu... Pizda, aš galėčiau neišvažiuoti, nachu, iš tą Vilniaus. Tai tu neišvažiuoji? Ne, išvažiuoju. Kur? Buvau Fabijoniškis. Tu buvai Lenkijoje, Sainė, tu iš Vilniaus neišvažiavai. Ne, man labai patinka Vilnius, bet sakau, aš kažkas neturi labai didelės meilės Kaunui. Ir šiaip, ir kitiem miestam, aš nemeluosiu. Tipo, kai tu jau gyveni geriausi miestą Lietuvoj, labai sunku, tipo... Sunku Šiaulius kažko... mylėti. Jo. Man patiko ta Katlerio, atsimenu, jisai tokią teoriją, tai pasakė, kad su kiekviena šeimos karta, tipo, vis artėja prie Vilniaus, tipo. Žinai, kur pirmo, jeigu karta kaime, tada kitai Paniškio, kai arba į Šiaulius, ir su kiekviena karta vis arčiau Vilniaus. Jo, paskui tėvo, mano tėvas Vilnietis. Žinai. Jo, ir paskui galėjau visi į Vilnių, tipo, atsikeliu. Čia gal jie biški to, kad, tipo, kad nu, aš jau esu geriausi vietoj, tai ką jūs ten visi, kur gyvent, atvarykit visi į Vilnių. Aik, tu ką, tu tegi šituose nykščiuose, ten iš ką tu ten duonutė, kepa, ten daug geriau yra, žinai, tie vat yra. Man kas žavė Lietuvoj, vat kai komandiruoti buvom, kad tu nuvažiuoji per keliasdešimt kilų nuo vienos vietos į kitą, ten visiškai kitokie žmonės, nahu. Jie visi kalba, blėt, kitaip, jie valgo kitokį maistą. Ir, tipo, kur, karštus akmenis su... Jo, jie su prieskoniai. Kaip giniečiai. Bet kas yra, tipo... Tose šalyse to nėra taip, tu gali visą šalį. Aš, pavyzdžiui, nežinau, ar Lenkai skirtingose miestuose turi akcentus skirtingus. Šio, aišku, ten atrodo, kad jie visi, ja, tipo... Tai žinoma turi. Na, ja, turi, tik yra ten skirtingi aštuoni. Lenkiškų tarmių? Aik tu. Aš, tai ką, aš irgi aplink Lietuvą pažiūrėjau su turu, pavyzdžiui. Jo. Mažiausius miestelius aš net Raseiniuose pasirodė. Tu dar net daugiau tipo būnis tai žmonėm pakalbė. Jo, tipo pasirodymą, žinai, prieina visi. Aš šiaip ką galiu pasakyti, Lietuviai labai laimingi žmonės yra. Ir nesvarbu, kokiam tipo miestelį. Jeigu mum gal Vilniuje atrodo, kad ten, žinai, kokioj Kėdainės ar Marijampolėje gyvena ten liūdni žmonės, bet ten labai linksmi žmonės, labai vakarietiški irgi, jie nėra kaimiečiai, tipo visiškai normalus. Bet man tai, žinai, kur tipo Lietuvio laimė, kad tipo, kur jisai dachuje skundžias ir da, bet tipo, tai gal tau pakeista kažką. Ne, man, čia gerai. Oh, jo. Nes jinai nėra ta tokia, kai, žinai, tipo, Butanas ten pagal indeksą, tipo, yra aukščiausi vietai ir yra, tipo, actually, sok laimingi, bet kitose miesto Lietuvoje, kai atsiuo, kai, ble, tas huo, čia nesąmonė kažkokia, tai, sen, tai davai, kiauskis, čia jie darbu, čia, ai, nach, man, čia gerai. Nes Lietuvė yra šiaip žiauri patvarus, mes esam nenužudami. Jo. Pas mus vyksta, tipo, pas mus dabar už ten... 500 km karas vyksta jo. Ir mes taip, žinai, burgerius vartom, dar visą kitą, jo, mes, mūsų virtuvė, tu matėjai, viskas yra virta mėsa ir bulvės, žinai, šaltiena. Mūsų virtuvė labai liūdna. Labai liūdna, ir va tokie dalykai mūsų nenužudo, ir kažkaip lietuviam, bet praėjo krizė. Jūs per kūčias valgot kažką iš vis? Aš nešinčiu kūčių, tai ne. Aš tik kūčiukus valgau. Nu, jis baltarusas, tai. Bet aš taip nebagaun tą bairį, kurį jis neina per metus, nei kartą į bažnyčią, kurio kūčius ateina, tik žuvį galiu. Kas tau yra su ta žuvim? Valgyk mėsą, kas bus tau, kurio? Ne, bet tai gal sušiu tada? Kas, ne, blėt, čia atiduoda save pasninkui, tai yra kartą per metus atsisakyti, ko nori. Tu, pavyzdžiui, galėtum atsisakyti smaukimo.
Kartą per už metus. Nieką, na. Bet kartą per metus dėl Jėzusėlio. Aš kiek per metus nedrošinu, tikrai. Tai va, aš galvau, kad galiu... Bet ne dėl Jėzus, nes bet... skauda. O, tai, o Jėzui tai dzin. Aš galvau, kad galiu atsisakyti, aš jį pabandžiau nežiūrėti vapščio pornuką. Pornuką, jūs nežiūrėt? Aš bandžiau irgi nežiūrėti. Aš pažiūrėjau. Bet paslydau labai. Senė, labai greitai. Jie scrollini TikToką, netyčia į feedą išmeta paną ir tu iš karto tos panos nickname'ą kopini į šitą rašai OnlyFans. Tikrai. Yeah. Bet tu dėl istorijos. Dabar, dabar yra tokia nu, naujas, kaip mada, tipo, nežiūrėt, nežiūrėt porno. Yeah. Ne, gali tročiant, bet išvaizduotis yeah, yeah. tik tais. Bet supenikas tiek, kad žmonės sako, lyve, tai taip aš nežiūrėjau, po, aš nuo 11 metų jau žiūrė. Kaip aš dabar galiu? Taip, aš kaip kašinus to žiūrėt? Aš su porno praleidau daugiau laiko negu su komedija. taip, tai labiau tavo kauluose. Taip, taip. O, o koks yra mėnesis November? No, not lapkritis. November. Jo, no, koks mėno? Lapkritis? Lap, lapkritis, nu tai va. No, not November galėsim daryti. Nu ne, nedarysiu. Nedarysiu? Ne, o žinojai, kad yra No, not November motivation visokie video? Jo, taigi be, bet taigi yra šitam Reddit, taigi ten yra tie tipo, kaip jis vadin, NoFap. Jo, NoFap. Nu, no, yra ten tu visų. Jo, NoFap motivation. Aš nekada, kas tau veikia, siog, aš padrošinsiu ir viskas, okei. Tu pat, jeigu visi dabar nustotų dročint per No, not November, kislekas atidročint už visus. Vis tiek indeksas būtų teigiamas. Vienas dalykas nedročint lapkritį, pabandykit nešykt visą lapkritį. Pabandykit nevalgyti. No shit, pabandykit December. Vaikam vandens neduoti per savaitės. No shit, November. Išbūčiau kas tris dienas. Ir kiek ilgiausiai neižiūrėjai pornuchas, kiek išbuvai? Savaitę su pusę. Okay. O kas, kur paslydai? Kai jis pabėgė... Tiesiog Spongebobo žiūrėjau į tavo veitę, labai taip kalbėjo, seksi. Prajojo bėgiojimo yra dalykas, su bėgiojimu yra dalykas. Tie, kurie daro kardijo, supras. Kai grįžti, pabėgiojimo, pašalto dušo, grįžti namo... Valto ejekcija. Tavo kraujotaka yra ant tiek, tipo, visur praeina, kad tu vis laik su 3% stajakojas. Okei, okei. Okay. Tipo, testosteronas sukyla? Nežinau, testosteronas. Tiesiog kraujas subėga visur, žinai. Man kasdien šitas tiesiog. Jis dabar su 30%. Yeah, yeah, yeah. Tik tai užsikišęs. Man 30 yra bare minimum. Jo 30 yra mano nulis. Man 30 yra savo aštuom. Paskislia, kad 30 skaitos, kai atlimpa nuo kiaušų. Žinai, tik dar... Toks kaip velkro garsas. Kaip piniginė atsidarytų. Aš turiu su diržais laikyti. Tas, kur, jo, jo, kur nugarą ištempi ir atlimpa nuo kiaušų. Pasuojai bivys prie kulnų ant karabinų pakabintas, kad ne, nebūtų nieko. Pasuojai kaip pas arklį turi tą apkaustus uždėti. Kaip, kaip fenlongas su dviem grandinėm žemės. Jo. Ok, nu tai ką pamatėjai? Ai, pabėgiojas grįžai? Jo, pabėgiojas grįžti, nu, nu taip ar neišbūsi. Nu kaip pamyšti, nu taip reikia padrošti. Nu jo, kas parūkės nepavalgo, kaip ten? Tas didžiausias tinginys. Jo. Nu jis nedarot kardijo jau čia, ne? Ja, man užlip laipis kardijai. Nieko, jis susprėdina Pirožnikovą tiesiog lėktuvę. Jis skrydo su savo hebre ir susprėdina nachui tiesiog. Sorry, čia jeigu vėluojam su šitą naujieną, mes šitą visus epizodus filmuojam prieš savaitę, kislekas ant to pyksta labai. Jis bus pamiršęs tiesiog. Jis bus pamiršęs. Gal gerai suka, kad mirė tas... Blėt. Man labai akėjom, kur Lietuvos portalai kelia nuotraukas, jodai baltoje nuotraukai kelia. Mirė Evgenijus Prekošinas. Ką man dabar rašyti už nuojautą? Kodėl jis kelia tokį in memoriam? Top 10 įvykių. ATA parašęs. 5 jokingiausias Prigožino frazės. To panime bitrėjau. Kas yra... Žaigu! Gerasimov! Kas yra Pirožnikas ir kodėl reikia... Putin, atsasima jų žopų, Putin. Gdė, suka, biopripas? Baja pripas, ne biopripas. Biopripas. Baja pripasė? Jo. Tipo boj. Nes boj, jo, jo. Ne bi. Ką čia reiškia? Amunicija. Amunicija. Nėra, tiesiog padarė žmogus va taip, kad pašyko Putinai susprogdinai nachui. Bet mes tai tik laimėm iš to, nes realiai... Ir tu įsitikinęs, kad jį tikrai susprogdino. Jo, nes realiai, tipo, Rusijos kare Wagneris buvo vieni iš tų, kur, blėt, va, kaip aš su komedija, jie dagrindavo nachui ten. Seniai, tipo, kiam štukų, blėt, paguldė saviškiai vis tiek tą jobaną, kiam kilometrų miestą paėmė. bet paėmė nachui ir jie tokie, jie, mes nugalėjom nu ir tada suka, blėt, bet taip, kaip jėkingai yra, kad kai vyko tas maištas jis taip netoli Maskvos buvo taip, jis jau įėjo į priemešius ir tiesiog, ai bila, nebila, nachui
tiesiog atsisuko. Ir va čia klaida, nes Putinas jau buvo iš Maskvos išskrydęs, jiem tiesiog būtų reikėjo daryti, atsisėsti kėdę ir I'm the king of the castle. No, aplaižyti klaviatūrą. Kad... Jo. Tiesiog prisilogint prie savo akauntą ir viskas. Kaip manai, jeigu tu mirtum, paleistų tavo in memoriam per LRT? Ar... Jo, koks būtų tavo... Ne, per jokio prieklius paitalus nebūtų. Gali aš tai vis pagalvoju, kas būtų, jeigu aš... Gali būti nebent, kad... Išsiaiškinam, kisleko, tada išsiaiškinam. Gali būti, kad per labą rytą pistų mano top 10 postą. O pričiom labas rytas, tu esi toliausiai nuo labo rytą. Jie, bet jie labai dažnai postina. Ne, esi, ne TV antenoj būtų. Ne. Ne TV antenoj šitas. Aš jį turiu, bet čia ne iš tam podcast'ui, kai artės Eurovizija, aš atnešiu, turiu žmonių intervą davęs, tai galėsim panalizuoti. Žmonėm intervą? Aš žmonių intervą. Aš turiu tą žurnalą, tai galėsim, aš galau šiandien pasimt, bet jį aš prominsiu Euroviziją, kai prasidės, tai ateisiu, paskaitysim, panalizuosim. Prominsiu Euroviziją? Jo. O reikia prominti Eurovizijai, tai blogai. This kislekas fellow is very funny French people. Aš meskite, ar tai žinai, ten Marijus Žiedas šiandien mirė Antan Kislek. Ir nežinos, kaip sakyt, kaip ši, Antony Antanas, Anton, kaip Antanas Kislek su savo daina apie meilę. Draudžiau. Saldus, bibis. Meilė, draugystė, jisai nuo 3 metų dalyvauja konkursuose. Aš nežiu, kad kai aš numirsiu paukotų žmogų kokį. Kokį? Numirčiai. Bet kažką iš tėliko. Bele ką? Aš nežiu, kad nušautų tą, kai tave pagalba vedė, Renata. Ne, Smoryginą galim. Nežiu, kad mano gerbiai paukotų. Smoryginą, tą šokėją galim. Tikrai, Smoryginą mestumė, įkalbės nieko nenutumė. Kai yra motis, kitaip, jinai labai mėgsta komediją, ten Lastauskę pakalbina ir jinai tokia visiems ten komentuoja. Ir jinai suvė tave pagalbai dirba. Nu, aš labai nemėgsiu tokių žmonių. Kur jinai žino, kad jinai blogai daro ir jinai, nu, bet čia darbas tiesiog, a ne? Naciai tiesiog eidavo į ofisą ir po to, man svarbu namo darbo neparsinėti. Aš jos nemėgsiu net labiau už tą milžiną su garbanotais plaukais, kai dirba pas jos, kai iš cirko pagrabė. Ai, tosai, kur uždeda veidą, boba ant veidą ranką ir nako nesimato. Bet jis bent neapsimetinėja, supranti, jis tiesiog ir jo. Jis sakai, ten visą laiką atvaro kažkokie alkoholikai, kur muša, vyras belia kaip muša, žmogus su mėlynio. Ir tas garbanotas atsisėda prie jos. O tai buvo už ką? Jis visą laiką, Sandyba, mes pavaišę darėm tą... Įveskit psichologą. Mes per pavaišę darėm tą epizodo analizę, kur jisai gynė vyrą, kur taip, jisai išvarė ten į rehabą mėnesiui. Ir taip pasako, ta modis, nu aš nenoriu, sako, busė, mes 10 metų santrai, sako, jo, bet jūs dar nematėt jo blaivo. Nes... Blėt, kas čia per argumentas, tu durnas, nachui. Ir jie išleido jėtį ir šitą. Nes tas didelis garbanotas, jisai atlieka tokį kaip mediator, kaip komikos. Ne, jis ten stand-up'inai, ten stand-up liūdniausias, ta prasme, tragedija, šeimos tragedija, Lietuvos tragedija, kur tokia supysinta, ta moteris, bachuriukas, irgi toks prasigėlės, ir jisai toks ant gal, nu, vyrai, moteris, nesipykit, gerkit alų. Jo. Tai aš labai nemėgstu, ir tas toks bandymas, kur disasociuot save nuo to, ką tu darai, nu ne, kur ta moteris, maldauja, ne, aš nebenoriu, kur ta moteris maldauja, aš nebenoriu su jo gyvent, mane pizdina kiekvieną dieną. Jis gesino sudegint mūsų sūnų namus. Mane lupa. Tai va, žaizdas, mane pjaustė ką tik, ir jisai toks, bet jis tave myli. Bet pažiūrėkit, kaip gražiai pjaustė. Jūs dabar mane kaip beždžionė išdažėt ir su berško suknelė išleidot ant scenos pirmą kartą gyvenime, tipo, jūs man juodas dantų vietas baltai uždažėt, kad nesimatytų. Ir taip, aš nenoriu su to vyro daugiau būti. Aš norėčiau, kad jeigu mus okupuosi kažką tokio darys ir išbandinės kartuvas Lūkiškio aikštėj, aš žinau, ką aš pasiūsčiau tenai. Ką, jį? O jo, kad svorį išbandyti. Jo, jis jaučiu sveria kokius... Negi sunku, jis jaučiu sveria dembli pakartyje. Jis jaučiu yra žiori... Jis jaučiu kokius 3 metrai ūgio, jo, ne? Aš šaltu, na. Jam turi siūt papildomą aprengą, nėra nusipirkti. Jeigu jisai Vismantį per šikną trenktų kažką darytum, jau. Senė, taip leid, aš sakyčiau Vismantį, o ką tu padarai dėl to? Ar buvo už ką? Ar buvo už ką? Vismantė, nu, be danties tokia. Nebuvo. Mane muša. Taip, išsiaiškia. Aš neatsiprašinėsiu, jūs visi, kur ten dirbat, aš jūsų nemėgstu visų. Tam jie daro kontentą iš prasigėrusių žmonių. Jo. Nieko, ni figa nepadeda jiem, nesakykit, kad jiem padeda pagalba kažką. Ne, aš tikiu, kad per visą speną tave pagalbas yra kažkam padėję, bet iš esmės, ką aš sakiau, dar tam senam pavaršio podcast'e, gal surėsit, aš neatsimenu koks ten epizodas, bet jų problema yra ne tai, kad jie daro kontentą iš girtų žmonių, okei, girti žmonės jokingi, Antanukas eina namo.
Bet Sandy, pa ką jie daro, jie sukuria iliuziją, kad jie suteikia pagalbą ir žmonės ir kreipas pagalbos yra išjuokiami taip. Prieš visą Lietuvą. Ir čia yra blogai. Ir jūs prisidedat, taip, čia nėra trečiasis reikas, aš sutirštinau. Bet čia yra blogai, ir taip, kad jūs darot kitus projektus ir taip, nu, čia tiesiog aš taip uždirbu pinigus. Jums turėtų būti gėda ir aš nenoriu turėti nieko bendro su jums. Nu, šūkšlės algi, ir blėt nuosmukų. Algi, ar mušė dar? Nemušė. Visau aš ant jūsų, blėt. Ir tam žmo... Nebamušė. Blėt, tas pats yra šeimas. Nesuleis, kad mūsų sakiau, kad dabar pasakysiu. Algis turi tą, kurį atmazą savo jobaną, kur dirba su lašimais, kad jis personažus daro. Algi, parodik Ajo. Man paruošę. Parodik, parodik man broniaus sąstą. Aš tau sakiau šitą bairį. Aš tau sakiau šitą bairį. Tu sakiau. Aš sakiau. Nihuja. Aš sugalvau šitą, aš visiems sakiau šitą bairį, nes Nihuja, ne, Ramanausko... Mes Raman... su jums šnekėjom. Aš tau sakiau tada. Aš tau sakiau šitą. Man sakė? Jo, jo. Nes man, tu sakė ir man kisliakas. Gali būt, kad mes abu sugalvom. Parallel thinking. Okay. Bet kaip mano bairis buvo? Algis Ramanauskas taip pasako, kad... Balikos jis vėl, kad aš su Bartuševičium taip pat turėjau. Tiesiog irgi parallel thinking. Aš su to, kodėl jis taip negali? Nes taip ir turi būt, blėt. Tesk. Aš kaip Algis Ramanauskas taip pasako, nes ten buvo užtumėjo, kad top sporto reklamos, kad morališkai irgi nėra gerai reklamuoti. Sako, bet tai ne aš ten reklamavau, ten Bronius reklama. Aš sakau, o tai pinigus irgi Bronius gavo? Ar tu gavai, tipo? Nu, parodyk man Broniaus sąskaitą. Spygnevo sąskaitą atidaryk man. Tokį lagaminą Bronius, tipo, sakiniais pasiėmė pilną šaibą. Pokai, vapšė man kas tai kreipia. Ne, tai mum nesvarbu, bet jisai ten, žinai, jo pasiteisinimas buvo, kad ten aš reklamavau. Moral gymnastics, blėt, kiekvieną kartą į pidarasą jas. Aš taip pasakysiu. Tai mes pidarasai, jūs pidarasai. Ne, aš tai dėl to niekada nieko nenorėčiau moralizuoti. Aš niekada nieko nemoralizuosiu. Aš biškį turėjau šitą lygą, blėt, kai COVID-as prisidėjo, aš užpratėjau, nacho, aš galau, išgelbėsiu pasaulį. Ai, nes su vakcinom viską. Ne, man pizda buvo tada lako. Aš tai tada irgi pykau ant nevakcinuotų žmonių. Bet sen, aš ne tai, kad nevakcinuotų. Sen, man, aš tiesiog, blėt, bijojau COVID-o kaip mirties, nakui. Sen, aš paskui darau pasirodymą, žinai, prasidėjo vėl live renginiai, aš toks paplogit, kas nepasiskėpė. Ir paplodavo, tipo, realiai, koks, nu, 3% žmonių. Blogai. Ir aš toks žiūriu juos... Ir aš tipo pagal visuomenės įstigimus aš turėčiau pyktą jų ir aš taip žiūriu ir man vapšė nesvarbu kažkodėl. Ai, nu tipo, ką žinau, nepasiskėpti, nepasiskėpti. Aš tada kažkoks supratau, kad man visiškai nėra jokio pykčio ant tų, kurie nu pasirinko nesiskėpti, man kažkaip pohui. Iš pradžių aš pykau, nes nu tai reiškia, kad aš lėčiau išeisiu iš namų, žinai, nes aš realiai karantinas tipo ilgiau tęsis, bet paskui išėjau ir toks, ai, nu ką žinau, nesiskėpti, nesiskėpti, aš pasiskėpiu. Nieko nepraradai. Jo. Ką tu laukė būtum radęs kisliaką? Jo. Pripisasi. Esu tave pagalbos to čiuvelį, blė. Užsirovusi. Tu man gal nepatikai, bet kai pasėdėjom dabar. Jo. Ką norėtum perduot tam bičiu, jeigu jis dabar įsivaizduok, žiūri podcastus, galvo, blėt, kai man kisliakas patinka. Žiūri visus projektus ir dabar šitam podcastai. Duhas, aukštas, debilas. Ir aš taip nesakiu. Aš nemanau, kad jisai žiūrės tą laidą. Jis man vis tiek yra geresnis už Renat. Vis tiek. Kas yra Renata? Tai vedėja. Čia tas su, ta su juodais plaukais, kur antakiai nudažyti kreipiai visą laiką būna. Jo. Kur antakiai per tam. Nes jisai tiesiog dirba savo darbą ir jis nedaro to tokio, kur, žinai, jis tiesiog, blė, senė, aš už tai gaunu pinigų, čiulpinių, nu jis gal taip nesako, nežinau. Bet, taip, aš bent jau nesu girdėjęs iš jo, tipo, jokių, kad ten, žinai, kur, taip, aš darau kontribui podcastui, aš gyvūnus gelbiu, nikuja, sen, taip, jis dirba darbą, gaunu babkis, nežinau, ką jis veikia su man pohui, jis daro blogai, bet trenatinį tokią, nu va, taip, su komiku, lyg, jinai, taip, lyg, TV pagalba, čia neegzistuoja šitas dalykas. Nu ne, tu, blė, kapitalizuosi iš tų girtų žmonių apgaudinėdami, vis pagalba jiems suteikti. Tai ir Jungle Kingą tada reikia uždaryti. Ne, nereik Jungle Kingą. Absoliučiai tas. Jiems nieks neduoda pagalbas, jie tiesiog, nori kovot, nori. Nu, taip, va, taip ir mes iš to žvengiam. Ten nėra jokios apgaulės. Absoliučiai, kokios apgaulės. Minėda sudaužė. Ten nėra jokios apgaulės. Jisai prašė antrą kartą pats. Nu ir jie prašos irgi ten. Nu jie daro iš silpnapročių žmonių daro verslas. Tu galvoji, kad Minedas puikiai supranta, kokia jo reputacinė žala ir ten kaip jis atrodo. Blet, lyg jis turi reputaciją kažkokį? Nu, blem, jis Aspergeris yra, jis yra psichiškai nesveikas. Gerai, tai jam reputacija. Bet subėl, jis neturi handlerį, nu tai jis. Nu tai va, psichiškai nesveikas žmogo ateina ir jis sudaužo tada. Ringė du kartus. Nesudaužo, ten net nebuvo smūgis išėjęs. Nu, gavo į dūdą. Jokio kontakto. Ne, yeah, no harm done. Kai Balikovas su tėvu. Yeah.
Ha. Saldus, baby. Nu tai va, gerai, tai ką aš žinau, kažko baigiamaisiais žodžiais reikia kažkaip užbaigti šitą laidą. Kažkokiu bitu. Nežinau, galiu pasakyti, čia pizda bus, žinokit, following šitą kanalą. Following šitą podcastą, čia bus pizda, nu, pamatysit. Ai, va, ką pasakysiu. Penktadienį Klaipėdai, nu. Ai, va, ką pasakysiu, kad nuo šiol pastovus projektas šitas, tai, du kartus per mėnesį mes darysim šitie trys vyručiai. Tiekit pas mūsų kontribiją, darom su Kisliaku podcastą, gal Balikovas norės atvaryti. Du kartus kaip žiema per metus. Na. Į kontribį? Da, šiaip, nu, tipo, kažką sugalvosim. Jo, ką žinau, gal. Ateikite mano pasirodymus. Teisingai, va, jo, pasidarykite plagus visus. Bus Klaipėdui, Vilniui ir Kaune. Dar nežinau tiksliai datų, bet jeigu suderinsiu, tai atsiųsiu tau. O turi linkus, mes sudėtume į aprašymą viską. Jo, tai linkai yra, tipo, bet aš dar nesuderinau datų. Taip pat žiūrėkit. Šitą jėgis iškirpėjau. Dar žiūrėkit, vėl te pats labai geras paskas. Žiūrėkit viską, savaitės rifo žiūrėkit. Man Martuševičius išleido naują video, pasimatymas. Martuševičius labai geras komikas yra ir žiūrėkit. Aš nesakyčiau geriausias šitam kambarį. Ok, tai ką, ačiū vyručiai, labai smagu buvo šiandien. Išmušė net prakaičiukas. Lemba, roller coasteris buvo. Senio, tu šiandien dėl komedijos padarėjai dafiga, tu šiandien paukoji kūną, kraują. Geriausia, ką man. Kaip šitas, esat matę filmą Birdman? Jo, apie paukštį ten. Išda, genijus. Tai ten pasako pabaigoji kritikė apie vieną, tipo, kad dėl meto, dėl meno buvo... You were a really good bird, you know. Dėl meno, you are more bird than a man. Šiandien dėl meno buvo pralietas perkeltinė prasme ir tikraja prasme kraujas. No, I wanted to call you a man bird. Ačiū labai Brain Games, Samsungui, KFC, pirkiau ir kultui energetiniam. Nepamirškit, negerkit su energetiniais gėrimais. Kas buvo? Parodė ištinusius pirščiukus. Su energetiniais gėrimais, okay. Ai, negerkit su alkoholiniais, sorry. Susivažiuoju, nes žvengas prasidėjo. Gerai, viskas, nebekartuojam. Ačiū labai mūsų partneriams. Eikit pas mūsų kontribį. Sėkit taip pat tai Balikovą ir Kisliaką mes įdedam taip pat video aprašymę pačioje. Jų visus Instagramus viską ir pasimatom. Ačiū labai. Ate. Balikovą, tai palaukti, dar yra filmavimo. Saldus bibis. Saldus bibis. Jau nusileido. Lileido. Nes tu labai beviltiškai čiulpėjo. Čiulpėjo. Bim, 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 bim. Kisliakas jau, Tau su dambrėliu. Gerai, viskas, išpratėjom jau, varom. Davai, iki visiem. Saldus bibis. Jau nusileido. Nes tu labai beviltiškai čiulpi. Aš nešiau Louis Armstrongo balsų išgirsti. Saldus bibis. Grubliauskai. Vėl nusileido. Čiulpikė mano, tu vėl nepaėgi. Užmirš, prašau, tą mano skanų penio galą. Čiulpikė mano, tu vėl nepaėgi. Juk tu žinai, ką net gražiausias penis nulinksta greitai, jei įmi blogai. Žinau tikrai, kad šiandien rytą atsikėlus čiulpikė mano, dantų nesivaliai. Žinau tikrai, kad šiandien rytą atsikėlus čiulpikė mano, dantų nesivaliai. Ir neliūdėk, burnos tau smirda, juk tu prirėjus negimusių vaikų. Argi dėl to kankinti šitai baisiai verta, nereikia rautis nuo kūšios aplaukų. Don't swing on niggas, they got bad behavior. My 415s woke up the neighbors. Interior crocodile alligator. I drive a Chevrolet movie theater. You already know what it is. Street Stars Radio, world famous pretty boy Floyd, Chip the Ripper.